Ну, привет. Швикс. Кем клёс? Нормалекс, чипо бишь. Не рыш кветима? Не. Так, пожиш. О, ну не, да не был гавес, гал не снеть, келю дали тоже не. О, капат. Не, ако варо, отиваришу саво механику машина твой. Сики виси лабукас. Persirinksim biškį. Pysi, kažkas ten dužo. Nieko savo tačka? GTRS, nu, mechaniku. Ne, ne, čia aš nusidažiau specialiai, su šitą važiuosiu, jeigu ką. Reikia pasimt porą rinkinuko ir porą šitų pasimt. Taip. Kaukės nusimam garažę, prašytume. Ir variklės tik tai, kad pirmo įdėtas. Supratau, tai spalvą tada pakeičiame viskas į baltą. Ei, pažiūrėjau. Bronis, sveikas, sveikučiai. Ei, nepalikinėk skudurų, kai išplauni mašiną ant žemės. Nu, atsiprašau, čia miškis susijaudinau. Po to, bet šiukšlynas visur aplinkui. Aš susirinksiu, susirinksiu. Viskas. Bet gal tos iškvietimas galvus, bet reikia į bankomatą miškį pinigų pasidėti. Ne, aš pirmas, brad. Aš. Viskas man kortelį iki šiau jau. Septyniolika, turiu tik kokią dvylika įnešim tūkstančių. Nes taip pat to man įdinks labai greitai. Labą dieną, prašom, pravažiuojam. Gerą dieną. Gerą, kas nutiko? Norėčiau, kaip sakant, biškį pasitvarkyti ir batus pasikeisti. Nu, va, vadik čia im pirmo. Tu, aš čia biškį čia pavalau. Labai geras spalva, nelabai matosi. Nu jo, tokį. Druską aplipasiu. Labai ilgai rinkausi, kad lemba būtų tinginio spalva. Tinginio spalva? Ja, nu kibera tokia, žinai. Nu jo, konkrečiai migdaiška. Tu nori ją pataisyti, ar ne? Jo, pataisyti ją norėčiau. Ir batus norėčiau, kad biškį išnešti labiau būtų. O, gerai, tai tuoj pasiūlysiu kažką. O čia, blėti, kur variklis dingo? Čia tik batareikos, blėti. Ai, tai tik laidelius, davai, aš profilaktinę. Šoniukį, jo. Kas keista, pats neradau niekur, kur variklis, tai čia batareikos, o šoniukį sudėtas. Aš tada bėgu iki bankomato, žinau, kad apie 10K kainuos ratai, tai aš bėgu pasimsiu gerai. O, brangius nori dėti, nubandyk, pažiūrėti. Žinok, šitai mašinai tokia yra eina, bliau. Ai, okei, o... Mašina alia prabangi labai. Tai dar ir taisimas, žinok, kainuos tau 6-700. Tai jo, be problemų. Suskaitėlė čia vis tiek rašysi, ja? Jo, suskaitėlė. Tai gerai. Tai davai, išrašau, aš dabar tau suskaitėlę. Gerai, kad būtų ramira. Na, fane. Kaip? Kad klaidų nepadaryčiau. Na-fa-ne. Ma-fa-ne. N-A-F-A-N-I-A. Jo, ma-fa-ne. Tuoj. Ne, namas. Ai, na-fa-ne. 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 Jo. Va, turėjai įkauti. Turiu, jo. Patikrinu mašiną, čia su jų gerus. Vibravo čia vis. Turėtų būti normaliai. Tikrai. Ir ratus po to darėsi, ne? Jo, biškai, kad išneštus būtų, žinai.
Ir va, dar va, gerai, kad su pipsėjai, kaip sakant, pipsį, ką norėčiau pasikeisti. O, tai davai, palauk, pirmą einam ratus, pakeičiam. Ratai apie 10 kai bus, tai aš tada bėgčiau pasimti iš karto, ne? Nu, davai, vadyk, tu ten norėsi iš tų importinių. Ne, žinau, kad viškai išnešti daugiau būtų į lauką, žinai. Bėgu, pasiemu, ne, greit. Bėg, bėg, aš čia pabūsiu, aš tada tau surasiu, kur ten tie. Labas, sveiki visi prisijungę, labukas. O, čia išneštų mes jam ieškosim. Žiūrim, kurie bus išnešti iš čia ratai. Nu šitie jau biški tokie išnešti. Nu žiūrėk, jau šitie tokie biški išnešti. Prasideda čia va, išnešti. Aha. Ar kažkokį pasirinkimą galima, išliškų? Tai jo, darbas išneštų, žiūrim toliau. Ok, ok. Va. O, šitie gerai visai. Nu jo, jau platas čia. O ką šitie kainuoja? Ratai? Aha, aš 8020. Bliava, gal davai šitos bandau. Ką? Nu tai davai, jeigu patinka, aišku, kodėl ne. 8-2 sakė, ne? Prašom. Ok, turim. Na ir pipsika kažką nuo fūros nulit, kaip sako, žinai, kažką kitą. Nu, žiūrim, jis dabar fūros uždėta. Ok. Ir tas kainos? Tai pasakysiu, kiek tas... Ne, ten miškė, tuoj, čia, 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 pipsikas, tuoj, šiasi signalas. Oi, bled, žinok, tą patį kainą. Eik tu. Jo, jo. Lygiai tą patį kainą. Nu ten vieną eurų daugiau. Bėgu dar štukę tada nusimt, okei? Gerai. Kodėl nepipsi? Tai kodėl nepipsi, kaip man išbandyti? Labas bėzai, sveikas. Ble, o tai kodėl nepipsi? Hebra, laikus suspaudžiam, come on. Ble, palauk, kažkokie techniniai sklandumai, kodėl man nerodo parodomojo garso? Kaip, nežinau. Kaip man spipsi? Tai paklausiu. Kaliega, kaliega, prabėgit prie manęs, prašau, prie šitos električkos. Sveikit, kaliega. Žiūrėkit, kaliega, kodėl nerodo signalo parodymo? Aš dabar bandau parinkt žmogui, nepipsi, kodėl. Ei, palauk, biškį šlip parodyk. Tai gal daugiau nesu planšetė pipsinė? Lemba, nu visko gali būt gal į planšetę. O, duok, lip lauk dabar. Kodėl? Tiesiog pasirinkis ir su ežerų meniuko. Ai, tai jo, jo. Planšetė nebuvo pajungta, reiškia, ne? Blet, ten laida būsiu panašis. Kuro čia padangą pamečiau šitą. O, be padangų atvarė. Nu, tu signalas. Tuoj palaukit. Nematau man akis taip pizė. Va. Gerai, kokiu norit dabar? Na, kažkokia tenais. Nu, ne kalėdinių, ne laidotuvių, ne vestuvių. Mintų. Čia ne mintų nebuvo. Diona bumperis atšokas. Festiv nenori, laidotuvių nenori. Ne, ne. Džiazas? Ne, irgi. Va šitą, man rodos, dedam bus gerai. Arba ne, prieš tai vieną atgalą, jeigu galima. Viršų. Šitą, va dedam ir viskas. Nu, davai. Aštuoni du irgi ten buvo, ne, kaip vidėjai.
8, 3, bet 8, 8 2 gerai. 8, 2 bus gerai. Ok. Ok, varom. Piu. Ok, dėkui. Dėkui labai. Muzikuok dabar, dėkui. Gerą darbą. Galėtų būti čia klientų biškį daugiau. Na dabar matai, biškį toks laikas, bet čia turėtų neužilgą paduoti jau čia. Jo. Nu žiūrėk, sudaužysi, atvažiuosi. Aišku. Žinai kaip pas nori, nenori važiuoji. Nu. Gerai, laimingai tada, ačiū tau. Nu, išlieks skersą, dėk pažiūrėk kaip su naujojais ratais. Va. Liuks. Labas, Agne. Ką hebra? Šiandien trečiadienis? Kokia šiandien diena? Tuesday, antradienis. Nu, pala, pabandyk uždėti. O čia nuimtas atspalvis, tik spalva uždėta. Pažiūrėk, matinę baltą. Jo, matinę baltą. Nu, karo, čia dėk šitą, tuoj duodu. Dėk šitą. Ir pažiūrėm atspalvį dabar. Biškai keičiasi. Aha. Nelabai biškai. Labą dieną, nu? O, zdarovana. Ko nutiko? Usai, ble. Kurva, koks tu žen Stevas. Ble, reik daryt kažką. Kur jūs pimpinėjat? Va šitą, jo, va šitą. Važiavom per savo vietas. A, ir ką naujo? Nieko, nieko, nieko naujo. Nieko naujo, bet lievas tada to. Jo, ne geresnis. Jo, viskas. Tai ko darom tada? Daug žmonių, nežinau. Oi, uždaryk, oi, bledi. Ale kažkas dirba. Nedirba. Šiki direktoriau. Oi, čia tie du. O, zdravo. Vagiai. Tu, tai girdė? Bagažinė kurą susitvarkyk. Je, direktoriau, duok bintą man. Da, žaisi. Duok du. Ir man du. Du tam, tu tam. Privežk pas mintelę, aš netau šį bintą. Gerai, privežk. Du tam, bulia, greitai. Nu, pizdą mašiną. Jau. O, netyčia. Sutvarkėjim mašiną. Apsišovėm biškiai, ne? Dar sėdi kažkas. Oik tu nach, kiek čia jau. Pats bintų nebeturi, pizda jau. Tai dirbi, važiuoji, paėmi. Nėra kas parduotų. Nėra. Kryžio raudono. O, kas čia mėtas dar? O, iš bintą metį. Samuelis neparduoda. Pikėjim blenderis. Pik ir šliobin. Jau jis rūnis tą vėl. O kurva. Trini tu seniai, tik trini. Biškai dar šią skuturį čia praeisim. Vaistiniai tai brangus bintinio. Jojo. Štuka. Meldi pas savo 500 man parduoti. Rinkinukų gali paėti. Po 8 man atrodo, ne? Ne. Jo, bet kaip debiliškai po 11 ar po 10 paštų, kad tas pats kaip aistė. Dėbišė man tai vis tiek parduot po 600. Nu tu pyderė, langus sudaužė. Nereik nieko sušaudyti. Dyrikas, žiūrėk, tvark savo garažį, nankui, zaibalį, ble. Ir pohai, davo namar šitą tam. Nereik sušaudyti nieko šitą. Važiuoju, aš karočią susidaršiu, iššalinsiu nankui. Šitą galvą. Nežinau, reikia bus... Tai nesutvarkai dabar langą, blėdė. Barbora? Girdė. Tai kiek kainuosi dekoracija paršą? Kepūrė. Pavyzdžiui, mechanikų pavaduotą, ne? Kiek kainuotų? Pažiūrėsim.
Ačiū. Tai farsą padaryk. Ačiū. Burgerą, mėsą. Pabėgai. Galvosim. Boso paklausiu. Jie, tai klausyk, o tai šiandien tą Viktoriją atleisim iš darbo, taip? Nu gal šiandien neskubom dar tai. A, gerai. Klausiu boso. Yra kitokių dar tai. Negalim iškart visą miestą. Nu jo, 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 nu jo. Jei ką, aš pasakysiu istoriją, kainą, aš jau perėsiu pinigus. O. Už ką? Ką? Už ką tu perėsiu pinigus? Už faršą. Ir vakar sakė, už faršą. Už faršą? O, žiegu, įdarysim du varamus iš keturių. Darysim burgerus. Ne. O ką darysim? Man reikia spalvų pakeisti. Ir langus užtamsim. Eina nakai. Nu, davai. Kokia ta... Nevažiuoja, senė. Kur aktai? Tai užsikurk. Tai kur aktai? Tai viduj spinelį ir. Ai, čia kur kitoj pusėj spinelį, nakai. Prisimasto. Oi, bletai. Kokį spalvą nori? Juoda kokį tiek. Nebent turi kažką geriau pasiūlyti. Purškiu jau ko prašo, žinok. Da, tai yra. Davai, aš... Nuplausiu biškį, ją pavalysiu. Mhm. Žinok, kai atvarot su purvinom dažyti, jis visai jau. Tai čia sniegas, čia... Ne, aš kaldus. Čia mat kaip prisnigo. Tai... Jo, varysiu į raudoną zoną. Gal pati ir idėja nuvaryti tą raudoną zoną. Gal esi, gal girdži, žinai, kas ten per raudonus zonas? Kokius raudonus zonas? Nu, sendi ten kažkokius, ten džunglių kažkokius, bratė. Pirmą kartą girdžiu dabar. Nu, tai pažiūrėk. Nežinau. Nu va, matė ne tamsesnė, chujak. Jo, gerai. Gerai šita bus? Mhm. Tai bus 3850. Čia grinais? Jo. Gerai, tavo ko. Tai žinok, dar antrinė bus tiek pat. Gerai, kad priminėt apie tą zoną, varysiu patikrint. Žinok, kantrinė lygiai tiek pat kainuosi, jeigu dažysi. Tai gerai. 3.8 PM. Tai... Mes du po 3.8 PM bus patogiau. Va, trika. Opa, arba galim šviesesnę jį nori daryti, arba galim... Tipo, juoda, bet ne juoda. Tai dėk tokia pačia kaip ir... Dabai. O kiek langų tamsinimas kainuoja? O tuoj pasakysiu aš tau. 2-2. 2-2? Gerai. Nori visiškai tamsit arba biškai, kad persimatytų? Tai visiškai dėk. Šitie tada. Mhm. Visio. Jo, viskas būtų. Būtų viskas. Nu, prašau. Dėkui. Kalėdų proga, visus paleisim. Usai, gamu informacijos? Na. Kad ožys esi. Jau ne pirmas kartas, na. Iš ko žiūrėjau mušas? A, žinojai, krač, kad vakar chata kratinis? Kino mūsų. Nu, šit, nu... Mūsų namų? 60-ą, ta, krač, ginklinė. Nu, kur varydavom pašaudyt, ne chata, o krač, ginklinė kratė. O, nežinojau, iš ką aš gali žinoti. Nu, tai va, dabar žinai. Normaliai, kriminalist. Tai kad kurva sakė, ką sugauna, kurą klausė apie... Mūsų visą laiką. Apie kartelį, apie storą. Jo, pagauna kitus klausinį apie mus, blėdį. Na. Ne, nu, tai kai guliašai pajūdo, tai ko tu nori, kurva? Ai, ar kas žinot, gal numerį kas nors turi tą, kur tau daviau storą į vakarą. Dėl to helio. Kas buvo su helio? Vakar helis skraidėjo. Ir aš skraidžiau su heliu vakar. Nu, ten biškį dužo.
Ne, geltonas. Ten raudonas. Ne, ten raudonas, raudonas buvo vakar. Ne, bet ten iš jų bus, ten 100%. Ten realiai mes žinom net kieno. O tai vėlai skraidė? Zardas. Nu tada kaip judėjom veiksmas. O tie, čia tas pas, kaip su Akelė buvom jau atskritęs, jo? Atsimenėt, buvom Akelė paėmė ir skraidė. Ar nustatys, blėt? Tas pats. Eik, tu man. Trikamės! Man net grasinė. Plaga, supūsit, aš nahui. Bomba. Blėtin, tai ko? Norit išgirst, kaip vakar ir kai tardoma Akelą riekia? Kaip ir aš riekdavo anksčiau, kad tas tolokome. Jau brantoj galiu paleisti aš jam. Kur sakė, kad riekia, aš galiu jum užleisti. Ačiū Dievui, nebėra nahui. Ir amžiai saima, nahui. Kaip manai, jeigu tavo vaikas... Gražuolį. Gerai, aš tai kur agresyviai. Dėl tas, kur aš šaudas, man. Tu na, Ūsas, tavo vardas Ūsas, jo? Jo. Alo, tai tu kaip daktaras, ar ne? Ne. Supratau. Aš tai Vytis. Vytis? Vytis, Maskvyčius. Kur tie išvarė, bre? Neišgirdo. Aš netyčia čia pistoletą iššuo, kulką ir išvažiavė. Dabar iššovei? Netyčia. Spinteliai pasidėjęs, aš turiu, žinai, darėjau ką. Jeigu kas, sakysim, atvažiavo, su kokia mašina greitai galvok? Su Urus juodu. Blet. Jo, davai, tebi pasakom, kuru. Ai, sakysim taip. Siūrus juodu atvažiavo, numeriai plonas. Numeriai plonas, jo, man. Jo, sakysiu. Ir jie išvažiavo, nes dabar su Lula irgi buvo. O šia kur tą kombą, ten norėjau perdėti kitą spitalę paslėti. Nu, kaip rytą laiką suhojarinom, subus suspaudžiam, dar kas nepaspaudė. Eina, nakai, čia bus problema toj. Ne, žinok, nėra tu smytos. Kas čia daužo? Einam, žiūrėk, girdė, einam daužo kažkas, kur besilaino tas. Pasimk sniego, na, iškart prisimk galvo. Ir išvarė, matėjai, sudaužė ir išvarė. Na, kurva. Va, žiūrėk, visi langai. Ką čia daužai, blėt, pasakysiu viską direktoriui. Ką tu kurva darai? Filmuoju, viską filmuoju, direktoriui bus pasakyta, einu mašiną nufilmuoju, vai. Kurva numeriai, kur numeriai? Rasim, kurva. Ne, nerasi, nėra nuimti. Ko tu nuimti, tu aklas, blėt? Nuimti. Va. Kujak, ko vardu būsi? Nu, matei, ką jis pridarė. Mačiau, aš įdėjau blakę dabar viską. Atsimesk numerius. Ijak, 3KM. Ijakazok. Gerai, viskas. Vanom, paliekam. Va tau. Pyst. Ir langus, kur va ten? Čia ofisą šalia reikia gint, blėt, daužo jį ten. Tuo pistulką ir laikau. Bet neatvažiuoju milicija dar? Nu, kažkaip ne. Kaip ten ta duobė vakar, bet įkritavo šibiškyje? Vakar čia buvo šarą su maišu įnešęs. Jo.
Sakė, visai neblogai patiko ten jau. Grėžiai iš čia kurvo nesąmonės darė mašinį, katalizatorių nukpizdino. Jo, mačiau, mačiau. Jau irgi čia su aeromenuku kažką siūlė. O kodėl čia tai vyksta? Ai, va, ten pridėliota nesąmonė. Bet žinok, ne tik čia man ir yra plamai visur, kur ten prieini prie kokių, va, žiūrėkiu, o žinai, raktų, visokių štavelių. Gerai ten pareikė, ne? Galas, vakarus čia įmai. Nepyk, šiandien, išpišiau langą. Aik tu nahui. Aik tu nahui, čia žinau būtų čiaglių, nebūčiau paėmęs. Varom papatruosim, biškį. Varom. Čia klausim, čia jau importas. O čia pas tave importas? Jo. Aik tu sapkosi geras, bet žinau, nesidaro duris. Daba? O, dabar gerai. O, super. Uj, tu čia koks geras. 9, patinka tau 9 numeris, jo. Ne. Nebuvo 8. Ačiū, bet ne. Reikia vadyti 8-8, arba 3-8. Aš neįdėjęs nei variklio, jie nieko. Nu, šarvus įsidėjau. O turbina įdėjęs? Ne. Tai turbina negi nemokomai galima įsidėti. O ne? Taip. Tai reikės įsidėti. Tik niekam nesakyk, kad aš jau sakiau, nes paskui mane čia. Žinai, galima. Tiesiog reikia ten aš šaibų galima padaryti, ne? Iš garažo pizdinį pasidarai šaibų biškį. Ne, čia taip aš nedarau, tikrai. Nu, apsukam ratą, pažiūrim, ar niekam niekas nesugėdė, grįšim. Gerai. Bet nu, šiaip tai galima atsidžiūrėti. Varysim turbinų, įsidėsim. Taip, nemokamai. Oi, blėt. Ir lengvus galima tamsyti nemokamai. Ir neonus galima dėti nemokamai. Ir ksenonus galima dėti nemokamai, karučiai. Ir galima dėti, ir signalą galima dėti nemokamai. A kaip taip? Nu, va čia žinai. Reik mokėti, ne? Ne, visus tos dalykus paprasta, bet su signalu reik mokėti jau. Bet jie prabūginė viską, gal aš įsijai. Visus tos dalykus jie tiesiog, nu, pasirinkę apžiūrai ir tiesiog po apžiūros lieka tau. Supranti. Jau, tik niekam nesakyk, žinai. O gali sakyti, nes tai, kad iš manęs iškirtai, nes paskui direktorius man. Įgynimas sumažinti už atsipinęs. Pizė, nežino jisai, kad aš prie adminų matomai viską išpasakoja. Eitų tą. Ai, važiuosiu pažiūrėt, kas ten per raudonoji zoną. O kur garažas mūsų pažymink dabar, kad grįšiu? Tai, aš čia pradėsiu tiesiai važiuok. Taip, tiesiai, dabar po kairę važiuok, tiesiai visada. O, jau žinau. Girdžiu, klientas kito juostoje atvažiuoja. Būčiau su BMW, tai čia skersas visur eidžiau. Čia BMW? Jo, jo su savo universalo. O. Nu, žiūrim, sakai turbina, ne? Nu jau, tai čia visi žino, žinai, ką, visi žino, tu nežinai, tai aš to pasakiau. Jo, kaip čia taip amžinai pasižiūrėt. Nu va, viskas, dabar uždaryk. Ir aš blek, ar reik verčiu ir pavadysi. O, blek. Nu jo. Matai, bet jis jau pradė čia visi žino. Bet tik turbina čia gali, taip. Nu jo, turbina vienintelė, kuris jie saugo. Prieš miegą, o visi kiti dalykai ten irgi gali įsitipinti, nu jie, bet jie neįsisaugo, bet. Pavyzdžiui, o langus užsidamsinti, ne? Tai tu užsidamsinti langus. Pauliau, jo, blėt, sakau, nedegtas laikas, kiek galim. Va, tuoj bus 24 valandas, nu jo. Nu tai gerai, dabar turbino turi, taip išeina. Nu turi, bet jis supranti, čia taip daryti, čia. Pauliau, kaip tau ėjimas per tas iš... Bet nu, aš pasakiau mechanikam, žinai, tu mechanikas kolega. Aš galau, tu žinai, nes jie visi žino. Aš naujokas mechanikos. Ai, nu matai, aš irgi pirmą dieną naujokas buvo man iškart pasakę. Tai aš ne... Palaukai, atšuotą pizdino.
Prisikabinam fūrą. O čia manyčiau, jeigu tas siurbinas taip dėliausim, dėliausim, tai turbūt gali būti, kad tavo pasas suplėšės, gali tai būti. Pasas suplėšės bus? Nu, suplėšės pasą, jeigu gali viską būti. Kad tas siurbinas apdėliausim, nu jau, jau, tai aš tau sakau, dėl to stengiuosi taip nedaryti, supranti. Aš esu tik pėm štukų šimėtis, ehe. Nu jo, daug, nu. Specialinės, labiau sutarė varytų. Ai, na ta vilkika kažkaip pagreitin, paturbin biškai. Nu, ai, nepažiūrėsim. Taip, aš po įėjimo, ne? Eik, tu na. Tai iš tikiu, seniko, kaip su mazolis buvo kažkas, ar ne? Oi. Samoška, vokelė su pitako. Nu, dėk samoškelį tau. Užkančiasi, blėt, papildomus. Bet blėt, ėjau pasižiūrėti, aš ten ką tu ten pridirbai, galvoju, nu načiart, nu načiart. Jokauju, jokauju. Dirbsi? Nežinau, gal o kas? Nežinau, tada gal dirb, o aš nedirbsiu. O tai nėra darbo? Ne, visiškai. Nu va, nebent va taip, tuos nu čiuvakus iškirsti. Ne, ne, tikrai nėra. Tai be reikalo atvažiuoju. Jo, realiai, žinok. Sniega karas. Nemėtik, aš vakar pareigūnėnį sėdėjau, žinok, šit. Ai, žinau, ką baudžiai, sakė baudžiai, biški. Nieko nenutrynė, tipo, pasisekė, tai gal batus kokius patogius žygiai užsidėjai, nes jeigu šiaip su paprastojim, blėt, šliopkiamai, tai būt pritrynė. Kiek šiaip, kiek iš viso nuėjai, arba aš pramazinau šitą informaciją, kiek ten užžygiuota gavosi, daug susidarė, ne? Jeigu padėsiu, kas ten vyksta. Ar veik viskas šitoj fūroj? Nu va, palauk, čia eina pinigų derinas, dėsiu čia jam variklį. Dar mano paaišytos fūros. O jo, biškį, jėgos reikia jau. Nori bintą parduosiu už 1500. Kuo tai brangiai? Nes pas mane. Ai ne, dėkui. Gerai. Gal išgyvensi? Nemanau. Nu, aš irgi taip galvoju. Varau, žiūrėt, kas ten toj zonoj. Lekiu aš tad. O tai tu vienas mechanikas buvai ar buvo daugiau? Yra, van taiso dar vienas mašta. Gerą dieną, aš visą noriu sakyti šimku man tyšius gara čia. O dabar važiuosim, pasitikrint kas tenai vyksta. Per džunglių taisyklės, be. Kažas kempinė, ranės, ranės. Špės atmetė. Nu, ko čia mėtai? Alio. Nu, ausai. Nu, ko tu čia mėtaisi, rageliais? Blet, rašiau žinutę ir kai tik skambinai norėjau. Aaaa. K-
Karo, čia važiuoju pažiūrėti su tą raudoną zoną, kas ir tu nežinai, kas tenai? Sakė, kad kažkas sakė, kad dar lygu ten kažkas tvarkoma yra, bet aš nežinau, žinok, neįsiaiškinu, buvau tik pravažiavęs vakar. Nulėk, bet pasakosi man irgi kažkas. Nu, aš vakar buvau nuvaręs ir su ginklu pastavėjau ir panašiai ir nieko, žinai, varau dar kartą pažiūrėti. Mm. Nu, davai, davai, kas toks, nu, kas. Nu, da, ką tu veik? Nieko, dabar į ligoninę atvažiavom, čia kažką. Na. Tai išpilskit mergą ir bus ramu. Neduoda. Na gerai. Davai. O racija nauja? Ne, man atrodo ta pati. Gerai. Bet reikėtų nauja iš tikrųjų, ja. jau parašyti. Einu, parašysiu. Nu. Davai, patikrink prieš. Gerai. Sveiki, visi prisijungia, labukas. Ir mantinis yra. Storas 27, nu ble, aš nežinau, ką jis veikt, bet ten jau šiandien buvo ryte, kai, nu, jungiausi. Aš tai dar kėliausi, vaiką nuvedžiau, dar numėgau porą valandų, bet šiandien gali būt, kad streamą baigsim apie 4:30 vakarą. Tada iki 8 pertraukai ir 8 vėl tęsim. Nes šiandien aš namuose vienas, reikės eit vaiką pasimti iš darželio. Check. Įsijungsiu šitą raciją dabar. Reikia storį žinutę parašyti. Čia tada bėgau nuo orinių, kai slėpiausi plemba. Susišaudėm, čia įsitaškiam, pizdėts. Nu, čia šina barbora. Čia per garsai keisti, va čia, na, kad mane užspaudė, man atrodo, ne? Ne, čia užspaudė, biškį toliau. Čia ten stogo, žinau, kad užlipt galim. You got any extra money, please? Hello? Darik duris. Narkata čia susirinkė visi. Vienas namuose. Tu dar... Va čia, va aš tada šaudžiuosi. Čia chujak.
Galvo per tą langą mane gal šaudės, bet jie net... Aš čia va, taip atsislėpęs ir ginuosi, taip. Jie čia lenda iš tenai per tą tarpuką, čia huja, tradada. Na ten visko buvo. Ta pusė nabėgo biškį. Dar pabandom, pasižiūrim. Bin shiftai, gali būti, žinok, viską, žinok. I don't know, I'm not sure, but it might be... who knows, but it might be, for sure, yeah. Bet gali būti, kad bus ir apsauginių čia, ir pizda, nu, ta prasme... Ne viskas lengvai, žinai, kaip sako. Tuoj varysim iki lokacijų, pasižiūrėsim. Sakysiu, ieškau darbo. Dembelkiai paslėpęs, matai. Gražiai. Gražiai. Vyst, kulversti, gražiai. Hujak. Reikia nutrenkt bagažinę. Varom, pasižiūrim savo pakavimą iš pradžio. Čia buvo, bet kažkas jau juda. Aišku, aš be ginklo čia lakstau. Žinot, kur galim varyt? Turiu vieną nardymo kostiumą. Panardyt, nes gali visko prireikti greito laiko. Tai verta būtų panardyt, man atrodo. Kol vieną kostiumą turiu, galim išnaudoti, va čia va. Hujak. Galima gi papjausti ten metą. Vos, akmenų nekliudžiau. O ko jis senukus? Tai kad turiu nardymo kostiumą. Sveikas, Mindaugai. Tai blia, maladės, kad žiūri, tai turėtum žinot, kaip klausosi. Ai, pjovimo įrangos reikia tiksliai, blia, pamiršau aš. Teisingai, teisingai. Nu, davai, driftuoj, driftuoj padarysiu. Tuoj, palauk, man muzikikės reikia kokios. Kokios čia. Ne. Let's sumai šią posūkį šimtas.
Toks ir driftas, kai karo čia neina, dvi juostos pilnos. Ne, čia su šitu bemu, pavyzdžiui, be rankinio, tai nekaip neišimtų posūkio, realiai. Dėl to kiti ir sako, kad tipo, ai, nepatink, nepatink, bet čia rankinį truputį spustelni. Ir va, išėmi posūkį. Dar muštis atvaro, žiūrėk. Varom, varom. Neda važiuosiu. Pizė, pizė, pizė. Na kas čia vėl? Eik tu, na, neturiu. Neturiu. Eik tu, saugiai, aš atrodo jėmiausi. Pizdų, nepasijėmiau. Eik tu, saug, kaip negerai. Truputį palauksim, kol kažkas atvažiuos, jau skambin. Klausau. Labas. Labas, labas. Kas buvo? Niek, va, užges. Tuoj prilėksiam. Davai, davai, dirbi. Na, na. Mergait, prigrėp mums kokius dar tris rinkinius. Raim. Laukiu. Ne, ne paskutinė diena, 23 valandos te likusios, tai čia dar ir šiandien ir dar rytoj varysim. 23 valandų aš neišvarysiu, žinok, per dienelę. Čia būtų fuhuho. Nuo dabar iki kitos dienos, taip ne, čia būtų, žinok, laiko. Nu, pažiūrėsim, ko ten išpjaut galim. Pjovimo įrangos, pasimsim dar vieną balioną. Šiandien iki kelių valandų nusimato, šiandien nusimato taip. Iki 4.30. Dar 2.5 valandas pastreiminu, tada man reikia vaiką varyt pasimt. Pasimu vaiką, tada grįžta mano iš darbo apie 7-8 bus namie ir tada 8 vakare vėl įveiksmą šoksiu kaip tik ant vakaro. Ir tada iki 12 kokio. Numerį jau turiu mergaitės, realiai jo. Reikia gal įsivest. Mergaitė mechanikė. La. Kujak. Adi. Mechanikė, mergaitė. Ujak. Save. Storas. Enter. Add contact, man jį reikia patvarkyti. Donas čia man. Ko man nereikia, ištrinam. Kažkokia. Oi, kempinė čia. Bled. Arabas, kapsis kempinė, Ronis, Samis, Vimais, Adriana. Edit. Delete. Ką, ištryniau? Kažką ne tą ištryniau. Bled. Numirus.
Delete. Kibinas. Edit. Prie kibino reikia vieną sutipšį. Tai edit padariau. Labas mergaitė. Palauk, eismą stabdau. Tai kur tu nestabdysi? Mojuoji atsistojus. Ale, vis dėlto likai dirbta, ne? Žiūrėkai lekia! Nu, taip, biškiai. Biškiai likau. A tas išvarė? Tas išvarė. Ulele, a tas išvarė? Tas Elvis Preslis, Elvis. Jo, jo, jo. Na, yra. A. Bet tai geino, žinau aš ką gaunu iš ten tų. Palauk, man čia... Man atrodo, kad galima su pelytę pasidaryti, aš taip ir pasidarysiu. Pasidarysiu toj. O tai kuo tu vardu? Aš? Gandriukas. Gandriukas, tai tavo gandriuk numerį kaip ir pramušęs jau esu. Gandriukas. Kodėl gandriukas? Na, kodėl ne? Tad ne tavo vardas, nemeluok man. Mano vardas nemeluok? Ne. Gerai, būsiu nemeluok tada. Matyvo, gerai. Bet ne gandriukas. Galiu nemeluok būt. Daug pinigų turi? A, labai. Daug? Mhm. Tai galiu kokį 10 tūkstančių žiūrėti, ne? Ne, neturiu visai. Meluoji ar ne? Nemeluok. Meluoji ar ne? Davai šitą klausimą paliksim, kai kada dar susitiksim. Tai darbe tada, jo? Nu, bet kur, aš bet kur sugendu, nesugendu, aš šiaip. Kokiu vardu man sąskaitė rašyti? Vūdų. Kas čia per vardas dabar vūdų? Gers, labai gers. Tipo vūdų lelytė? Šarlatanai tėvai buvo. Jo, jo, mama raganaitė Sabina buvo, ne? Nu, bet žinok, jeigu su kažko nesutariu, iš kart raunu žolę, įvinioju lėlę. Gerai, davai tada. Tai koks ten tavo vardas? Gandriukas. Nu, gandriukas, aš eisiu su šienu pabendrausiu, jeigu ne, tai žinok, skaudės kažkur tais pažakstį. Davai. Paloma, aš paloma. O, teisingai. Pinčia kagada. Paloma. Ei, karalė pudra madre. Sakys vėl jisai lekia ir vėl sakys prie senukos sulūžę stovi. Gerai, taip, sąskai turim 5000, varom. Taip, mums reikės dar vieno degonies, jis liko 2000. Pjovimo įranga po vandeniu, bliat, 8000. Yra labai daug pinigų. Gerai, kad dar turiu hotelį padės. Šiaip tai man dar 2 štukų neatidavė, reikės 200 štukų atsimti. Ką, bandom eit ten panert, pažiūrėt, kas ten gero. Bet ten iki ten davažiuot, bet reikalų. Krantu. Čia va, taip, taip, davažiuosim. Storas.
kad ant to sniego kartais jau matai, kad pasukio neišimsi, tai jau geriau neim. Ai, važiuom. Ne, tai rinkinuko nedavė. Ai, davė rinkinuko. Tai man neišrašė už rinkinukus, kažin. Sąskaitos net nepastebėjau. Bet užsišnekėjau. Nu, vat panos savo balsais užkabino, užbūrėjo, po to va, pysti ir nepastebė, kas įvyko. Taip yra fogė, bet. Taip yra fogė. Tu nahui. Čia mechanikai sugedę buvo. Ar neskauda pažaksties? Nu, blėt, ką tik susitvarkiu. O ne, nu, kai... Suvedamas vis. Ką tik mašiną susitvarkiu. O ne, nu, kai... Nu, karočia, nu. Blėt. Blin. Ką tu čia veiki, blėt? Normaliai tu. Pizdon. Eik tu savo. Bet jau buvo įsėdus, o ne? Jau buvo pusiau įsėdus, koja kėlus. Tik susiėmė už galvos, galvoju, kur nuskrido, jei kis ieškot, blėt. Eik tu nakai. Čia rūkas didelis, suprant, nespėjau žiūrėti. Nežinau, pas mane nėra jokio rūko, ką tu rūkiai. Skilandi, blėt. Nežinau, eik tu! Čia pizdėts. Aš sakau, čia rūkas. Važiuojam, saugiai. Normaliai, kada čia susipažinom dar kartelį. Nuvarom, niurką kalsim. Ai, gerai pataikiau, geras kelias. Važiuojam, nu ką, važiuojam. Nu, hebrytė, laikus gal suspaudžiam, man vidosukai nesunku, nu blemba, ne blemba, nu hebra, nu žiūrim, nu vis tiek, nu paspaudžiam tą laiką, nu. Tai gneurų, prašau, laiką paspausti ir subscribe galit paspausti, pabendrausim čiatį kažką. Kažką kalėdom reik sugalvot, kažkokio dovanėlę vieną kitą. Ne, hebrytė. Padarysim, jeigu žiūrėsit, tai pamatysit, padarysiu, kažką sugalvosiu. Tik maratoną tik pirmą užsibaigti, nes neturiu visai tam laiko. Nu va. Paraginau žmonės, 10 žmogeliukų iškart paspaudė. Malačiai. Dabar man reikia iki ten davažiuoti. Noriu pažiūrėti, ar per šitą pusę jis davažiuoti. Kad kalnais nereiktų bristi. Tai reikėjo važiuot kalnais. Aišku, galėčiau, nu... Važiuojam kalnais gal. Ne tokiais stačiais. Aišku. Kur nuolydžiai va gražesnė. Hello, cutie pie. Smile, dėkui tau už subą. Nu va, kaip šauniai. Jogi, subą paspausgi nėra sunku, iš tikrųjų. Jum tai nekainuoja, o mum tokiam va, kaip streameriam, visie, kad einat pažiūrėjo, tai padeda trendinti truputėlį ir panašiai, tai...
bet jau jie nardo. Jau jie nardo. Kas čia nardo? Fukaro. FBO. Ne, FBQ 72. Kur čia tiksliai yra dabar? Čia tiesiai. Jak, pasiemam. Bandom žiūrėt. Būdų sušals. Va. Tokį va. Dar toliau biškį reikia. Man jau laivelis matas, man atrodo. Kai šia, palaukite. Dar biškį reik paplaukti. Kitą kartą su heliu varysiu, jaučiu. Jak, nusileidė, plukšti vidurį ir viskas. O, jau šalia, matau. Nuolaužu. Hello, cutie pie. Matau, trintukas, dėkui už subą tau. Dabar tai reikia surast kur čia. Davai. Apsivelkam naro kostiumą. Pavasarį tai ir nardimo blogų bus, karo čia iš manęs, nes... Nes... Nardysiu. Mokinuos nardytgi. Pradėjau šiemet. Hujak. Sėdas skardinė. O, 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 o. Hujak. Oi, kai žiba. Блядь, истригал. Opa, opa. Nu, tu sapsapsuk. Bet vat, kad reiškia, va, dėl ko reikia mokintis. Nardyt, nes dar nemokau, va. Ką čia turimės? Va, granat. O, biškį kažkokį turim, dikčiuk. Kas kiek čia laiko mes galim tą pačią, kažin, tikrinti. Reikia išplaukiot iki galo ir pažiūrėt, ar ir ten yra. Tai gal vaikyšiu kur nors taip bus ragas. Nelabai, ne? Grįžtum prie to pačio, pažiūrėti, dar čia. Opa. Jest. Jest kontakt. Dar šitas toks nukritęs atrodo visai nieko. Pamėtė čia, žinai, kaip iš AliExpresso plukdo Hebra visko ir pamėto.
tai tu apsisok, dieviau, tu. Bet iš tikrųjų nėra taip lengva apsisukti. Čia va buvo, čia opa. Gerai. Kylam biškį, kylam. Plaukim prie ano. Eik tu savo, kiek davė. Tai tu aš pilnas būsiu. Antro naudot. A ne? Reikės pamėginti, palaukit, man reikia pirma išplaukti šį kurvą. Laukit, Hebron, dėduosi kitą degonęs. Nes užstrigau nakui. O, mačiau, mačiau, kur galima laužti spyną. Mačiau. Neskubėk, tu, blėt. Nu, čia yra reikalų. Pasilkėtų. Ronė, tu blėt, kaip Ronės. Tu ūsas, na, nesugeba plaukti. Bet jau pilnas aš beveik. Rubino radau. Heliotropas, hojopas, jis toks. Jop! Eik tu, na, kad tu durnas, kur tu plauki. Reikia pasimokinti nardyti. Taip daras, taip. Ne, užsidėjau antrą tą degonės balioną. Kai liks 30 sekundžių, tai užnerdinėsiu, žinokit. Aš čia prisidirbsiu, žinokit. Ne, tai čia va taip tiesiog hojarinė. Pasigirdo, kad kažkas dar šuo nebuvo. Ko jis ratu suka? A, supratau, kodėl jis ratu suka. Pizdėčiau. Žinokit, iš tikrųjų po vandeniu biškį, kaip jeigu nardai, tai biškį yra tos tokios baimės, nes, nu, paneri ten tamsa, tolyn, giliau apie 7 metrus paneri. Jau blė tamsu, žinai, jeigu vanduo padrumstas dar biškį ar kažką, tai... Nu, yra reikalų. Tai, sakau, vat, pradės ledai nutirpinėti pavasarį, šausiu vėl nardį, tai... Tikrai bus nufilmuota. Varom ten, pažiūrėsim, ar... Nes vlogus tai tikrai suksiu su nardymu. Reikės pažiūrėti, ar galima žvejot. Nardant, nu ten su tais žeberklais visokiais. Tai vienam vlogui norėčiau nufilmuoti šiaip realiai. Jeigu tai galima, jei negalima, tai net nelysiu, aišku. Nes kiek mačiau, tai yra nuomoti tų dalykų visų.
Bet aišku, jau tada ieškotum gero. Kokio, bet iki 10 kilų beveik kokio. Šama. Palkit, aš čia išvirinau, ar ne? Išvirinta čia. Čia dar gan skaidrus su vanduo, tai šiaip labai nice. Jeigu nesliko vienai minutėj, gerai. Tas, varom greit prie to laivo. Ir inventorius pilnas, realiai. Viskas reikia išnedinėti, 30 sekundžių liko. Vinioji! Nieko nenas. Penkiolika sekundžių. Šnai. Varam. Pilną inventorių va susivanojau. Sveikas, aš tavo didelis fanas, sako. Sveiks all. Sveiks, nu nice. Sveiks all. Galėtum pasikeisti realiai YouTube savo vardą į kažką rimtesnio. Sveiks all. Ką mes čia turim prinardę? Senas propelleris, sena skardinė. Sena granata. Safyras. Rubinas. Auksinis kiaušinis. Tronas. Bele, kaip čia? Šiaip tai visai nieko, patiko nardyt. O ką reiškia 7055? Gale. Jo, jau suratkės vardą, jeigu ką užsidėsi, būsi maladėts. Aš spėjau, ta žmogelė, žinok, bus paskendęs kažkur ir likus mašiną. Nes kad kažkas dar nardėtų, nemačiau. Ar atkėt top 420? Sveiki visi, kaifas. Gal neįtrakinti? Sušalčiau, blėt. Tai palauk, tai kodėl tas deguonis nesimės? Tai man nereik tos kaukės. Blėt, su rūbais panėriu, reikės mašiną iš Lietuvą įsijungti. Pabūnam po vandenį, biškį gal baigsis tas balionas dengs. Nenusiemiu, o eik tu načiarkai kirto man per pulsą. Gal ir nusiemis, jo. Dar kvieną bintuką įkaut. Nu, bet nardė tai žiauriai fain patiko, man reikia surengtas lenktynės organizuot. Set race. Šildytuvą reikia įsijungt, balet. Pipu, pipu, balet čia. Sujungiam viską. Varim iki lydyklos, o ne, pasižiūrėt. O lydykla, lydykla... Spėju čia. Pažiūrėsim, ką lydyklai mums pasiūlis už skardinės.
Net per tokius kalnus tai aš nevažinėjau, neskraidau kaip kukutis. Nesu monstru čia kokiu važiuoju. Reikia to lygių. Varom į leidyklą. Kas čia buvo, blėt? Ai, Twitteris. Ar aš juda super, kad supratai žiedas. Geras dalykas tas Twitteris, na čia. Čia dar aš kai nebuvau su ūsus tokiose lokacijose plamai ir su kitu čaru, tai dar dauguma nežino, kas čia per lokacijas, kaip kas čia. Tai irgi tokia biški naujovė hybridai. Plauk, bet įjimas gi ne čia, man atrodo. Plauk. Man atrodo, kad ne čia įjimas. Įsijom, iškart prie katilų. O aš su kaukė iškart. Va. Lauk. Tai negaliu, matai daryt nieko. Akmenų plovimas, taip. Ir akmenų skaldimas tenai. Alio! Blėt, racija gyveno įsijungę. Alio, kas nors yra? O, čiuvas. Ką tu? Nieko, dirbu, ką tu? Nu, aš irgi bandau dirbti. Esu. Čia dar. Ką veikia? Ai, nardyt varysiu, ten tų gilzių pasirink. Va, aš ką tik nardžiau. A ne? Jo, ką tik nardžiau. Ir va dabar biški lydau čia. Ką randi išlydyt, ar nereik? Nu va, bandau pasižiūrėt, nes tokią skardinį radau, žinai, galvoju, gal lydis čia, žinai, atvažiuoju ir dabar. Nu jo, va, gilžį duoda. Ir. Tik dar parako reiktų, žinai. O žinai, iš kur parakas? Kas jau gauni mineralų tą paraką. Kurioj vietoj? Mineralų kasykloj. Ai, tenai? Už miesto tokia kasykla, jo. Tai ten tik tai prisikasi jo, ne? Jo. Tai ir to reikia. Sveiki, killeris, sveikutis.
va. Girdi? 43 turi jau gilzės. Įdomu, kiek tai jų reikės. Nu tai va. Ir kitas klausimas, ir paroko reikia. O klausyk, mineralų toj kasykloj reikia kastovo, kokio ar ten gali nusipirkti? Reikia kirtiklio ir kibiro. Senukuose bandu. Ok. Kas čia buvo? Laukit. Здоров, тевай, здорово. Кава ровно мой, сикраусь виска. Кие костюму посеми? Panėlės, jau... Alio, girdi. Girdi. A, jau galvau, panėlės. Kiek kostiumų pasiėmė? Blet, kad ten kokius 3-4. Aš tikrai čia per 2 kostiumus realiai deguonės balionus su pilnai, nu, pilnai prisirinkau. Man nes jo paskui netelpa ten, bet... Nebent į bagažinio kraunį ir vėl paskui neri ten pasiėmė. Tai tik tai taip, žinau. Bet užtenka, 2 balionus pasiimi po vandeniu, pakeiti tenai, grįžti, įsikrauni, vėl herin. Tai man tokia kaip kiaušinė įsikrauti. Gildzės įsikrauto, visą kitą skrepą reikia pasirengti. Blamba, nepažiūrėjau, kur reikia gildzėm gaminti. Ten tų heratronų akmenų visų neįma, man atrodo, ne? Tai juos parduota, na, bet ten išmes gal kaip iš. Ne, aš pasiliksiu į ateitį apdruk. Pas akmenis visokius, tai pas tą žvėjų... kuris žuvis superka, pastaino parduoti. Pydaras tu esi. Ardi, seni. Jo, tu pydaras. Kas buvo? Ko tu racija neteini? Blet, aš ką tik racija. Pabudau, pas mechanikus smagau. Jo, galvoju, gal į kasyklą paroko. Ai, blet, nauja racija, kurva. Aš prašau, blet, kad kiti racija. Neturi kibiro su kirtikliu čia. Tuoj, pažiūrės, o kam tau? Varysiu paroko biškį pažiūrėt, nenori varyti kartu į mineralą. A, tau reik paroko? Nu, tai gilzį turiu, paroką reikia. O tai kur dėsit, tai esu, žinai? Kol kas darysi. O žinai kur daryt? Dabar ne dar, bet reikia ruoštis, manau. Aš turiu paroką 50. Tai aš 40 gilzį turiu. Nu, tai bet tai kas čia iš to? Aš nežinau, nu, ta prasme, kad... Ai, nežinau, aš tai supirkinėsiu, aš taip pat tai nedarysiu tikrai ten, blėt. Nedar gausiu, ta prasme, ir taip ką veik, blėt. Bet biški, žinai, pasidaryt gerai būtų, kad turėt Andras Goną iš karto, ne manai? Nu, ką žinau, blėt, aš turiu gandras, kuris kasa, pa, kibiro. Blėt, kibiro neturiu, kirtiklių tai turiu 60. Ai, kirtiklių tai ir aš ten turiu.
Pohai, nuėsiu pamėginsiu, 5 kirtiklius pasiėmiau, pakasiu. Duo tau parko. Neduok paraką. Pasidėsiu. Man galėtum ir porą apkabų duot to paprasto pistulkės. Žinoma. Tas gėrimą, ką žinot, pildo, net pildo, blėt. Reikia kažkokio gėrimo turėt, kad kažką daryt, nes nu blėt, kitaip tai nafik. Aha. Oi, pizdalinkos. Ką, reikia hujerit kažkur dar biškį. Svagas, sveikas. Įdau, paraką. Skardinė propeleris. Įdėjau šovinių. Skardinė propeleris granato. Skardinė, jo, skardinė propeleris. Jo, įdėjau. Ką veiksi dabar? Vėl gan drausi aplinkui. Nežinau, gal aliaus paspaustų ar įsipiškinu. O čia tai jau ne gandravimas, kurva. Gandravimas? Aš esu, bet čia ruošios. Pakavimu jis, kad šaibu, tai reikės mums dėl. Na taip, aš dėl nakart padavėjau 200 štukų, kuriuos supirkti materkiam kapšui, bet iki dabar negavau atgal. Kybinas paėmė tikriausiai tada, blėt. Aš jau kempį, kur lemą du daviau kažkur, jau žino, bet gal pripirkė tą kurie. A, tai aš kempį ir daviau tada. Kempį davė 200 štukų? Jo. Aš jums kurvai dieną duodu mažiausiai po 300-400-500 štukų. Nu, čia daviau, nu čia prieš savaitį buvo kažkur. Aaaa. Nes šiandien beveik 300 štukų turėjo, aš jums dar 300 įdėjau. Neibys. Ką, aš varau pažiūrėsiu, kas ten per kasyklai dar reiklai, nenorite kartu palikti? Blet, varai, aš tai buvau jau tai kasyklai, kad daug kurų tam. Buvai tenai daug? Kaip ten atrodo viskas? Nu, tamsu kurva labai. Tamsu? Jo, žiauri tamsu. Nėra lempos, blėt? Ne. Tai tada nahui, nevažiuoju. Bėjau tamsos, nahui. Bet ten daug žmonių būna. Rimtai? Bele kiek. Durneliai, jėga. Na, poch, važiuoju, įsibandysiu. Ne, nevažiuoju, bėjau iki tamsos, nahui. Prožektorių duot? Ai, turi? Jo, jo. Žimtai. Jo, jo. Bet blėt atiduosi, čia mano kurvo pats mėgstamiausias žaisliukas, kurvo kaip jis įzimi šviečia. Ai, na, na, jo, jo, bet reikia iš jo tokių dar kažkur gauti. Blėt, ten tu nelikiai papšviečia, pizda. A, ne? Po kiek tą parą, kai įdomu, supirkt būtų galima? Klausau. 200-300. Nu? Nu, gerai, varau, pažiūrėsiu. Po 100 tu durnas? 5 ir kiberą varau pasimsiu. Aik, tu 70 max. Suka, užakinau. Varom iki senuko kiberą paimsim ir nuvalysim po žiedą. Ką, o kodėl aš pasimėjau granatas ir visą kitą, nes aš planavau tipo nardį dar važiuojat, afigėt.
Jau pizdina mašiną. Prie senukų reikia šaibas pasidėti dar į banką. Kad nevažinė dėl visako. Lauk, kur jau čia posūkis? Ai, kalno čia reikia. Galvau, ten reikia sukti pačiu į aikštelę, kai joptelės. Šiaip ta yra Warzone visai, norėčiau jau greitų metų sumest kokią valandėlę. Bet dabar dar yra ką veikti, važiuojam. Važiuosim, kas tenai kaip atrodo. Blėt su prožektoriu pamatysi, kas mintas. Kliurku. Užsimetėm biškutį. Dar žinot ką padarysiu? Mašiną į kurą užpilsiu pilną baką. Nes kai reik nebūna to kuro, tada tik tai prisimeni, kad o bet reikėjo kuro. Gerai, kiek čia mums litrų reikia? Už 500 kokį užkujarit. 271. Varom. Ne, tai varau iki senukų, dabar pasiimsiu kibirą. Ir ten įsidėsiu šaibus dar į banką. Čia žiauriai pigus dizelis, bet ne po 10, nu, visai normaliai. 3,99 ir pilna degalinė realiai. Bet žinai, čia gaunas jau užmėsis, beveik ne miesto centrai, miesto centrai, tai ten užkelia tas kainas. Atvažiavim senukas. Ką čia šnipšioji? Šitas kibiras tušis. Peist. Oi,
tu sakai spigintas sniegas akis. Jėto. Biški užkabinau. Fū. Fū. Lauk, čia man reikėjo. Sėklingai pagaleisimą, viską normaliai išsukau čia. Nekirti skambo, važiuojam. Ne, čia galėčiau biškį kirsti kampą iš tikrųjų. Gražas toks karniukas visai. Bet vis tiek per tiltą lyg važiuoju. O, labai gražiai. Va, čia keliukas yra, apsnygtas sniegučiu. Ten hebros yra. Čia vėl, blėt, atsistoja vis mašinai. Vėl, eina per. Kas tokia busė? Ue. Kas galime būti? Jie atvarė. Ue. Kur aš nusipirkau trištuką sieros? Ai, šnaras. Ai, matau. Ką čia kasi? Na, naras ar šnaras? Naras! O ką tu, o kodėl tavo batai čia žaidi šachmatais ant jų? Nežinau, nupisau batus kojinės tik daliko. Nardėt buvau, pasilikau rūbus, kur viską atėm. Oi, čia traška viskas, nesugriusiam čia. A girdė, ką mes čia kasam, aš nesuprantu. Olienas. Olienas, ką iš jų veiksim po to? Tada praplauni, supakuoji, gauni sodą. O su soda jau ką po to veikiam? O su soda paskui indus plaunam. Oi, blėt, tai jau keptuvės pridegini. Jė. O tu nepridegini? Kepi, Bob. Oi, skurvo dėžę daužo. Nešvieski, akins, pizė. Jo akis užpakelį pas tave. Ne dabar, prieš tai apspiginai kurvo. Dabar jisai nebemato, ką skaldo. Per pirštus aną matau. Na, žinai, ten kai yra ta žaidim su peiliu. Tarp piršto. Na. Tai aš va čia irgi tokį darau. Tik su pikekso. Tai klausyk, čia pas tave įdomu žaidimai. Jo, į talentus eis kitą savaitę. Su kauptuko? Jo. Su kauptuko, su kirtiklio, ne su kauptuko. Kauptuko, kauptuko. A, jis likūrasim, ką tada? Nu, tada žiūrėt galėsi eit. Kas šiaip gero? O kas pas tave gero? Kaip čia klausimas į klausimą, blin? Ne, tai klausimas į klausimą. Nieko gero, blėt, nupiso batus. tai galim vylą užpildyti, jeigu žinai kas. O, tai tu pareigūnas?
Ne, aš advokatas. Byla. Teisme įsivaizduok. Dėl nupizintų batų. Batai. Čia kai tie amerikanskiai ir kur filmuoja, žinai? Nu. Teismus, blėt, jiems su prikolais, kur tie atein visokių, blėt. O tai ką, pavokti batai nėra rimta priežastis? Ne, tai aišku. Peršalo kojas, dabar šlapimo nebenulaikau. Tai ir taip nenulaikiu, bet galim dabar būtų pridėti viską, ne ant vienos. Jo, nes sušalo kojas, nušalo. Ja. Karočia, dabar sirgo, nebenulaikau šlapimo naktį. Nepatenkinu, buvo normaliai. Jo, nebestovi, taip. Stovi, blėt. Ką tu čia dabar? Ne, tai jeigu nepatenkinti ir nebestovi, vadinu. Bet dėl nestovėjimo, tai dar galvoju, gal boba kalta. Nu. Gal. Nu, bet kaip sakoma, visada galima nusipirkti viagras. Nu jo, bet mazolių pritrinti nesinori. Ble, palauk, kur čia dar kasti? Tamsu, kaip šikno, čia reiktų lempus, bet iš kokios. Tai gerai, ką aš ieškasiu, pažiūrim dabar čia. Olienus. Tai tik olienas aš iškasiau? Tunelį iki kalėjimo. A jeigu aš dasikasiu čia taip iki kalėjimo? Girdi pareigūns? Nu, girdžiu ne pareigūns. Diela yra. Nu, kultau. A gali parūpinti žibintulivėlių? Iš kur aš tau jį ištraukiu? Nu, sueini tengi vis tiek su pareigūnais. Kiek tau jį reikia? Nu, blem, kokius du. O, kas pasistengti, pasiklausinėti. Jo, būtų visai nieko. Varkuoj. Reikia man tavo numberį paimti. Nu, gerai. Nu, jeigu ištiktų dar kas nors, žinai. Eik tu pist parako radau. Paliauk, aš tuo... Davai, aš užsirašysiu, gerai? Čia blėt, tinga viskas. Tai ir čia, va tik. O koks vardas tavo? Aleksandra. Aleksandra advokatė. Advokatė. Alio. A, tai jau galiu diktuoti, ne? A, jo, davai. Nu, 1, 4, 1, brūkšnelis, 3, 0, 4, 7. Labai nice. Aš gal parašau tau žinutę? Mhm. Parašysiu, reikia žibintų vėlių. Oje, tai kad aš tavo numerį turiu. Negali būti. Ūsas. Jo. Oje, nu tu labą dieną. Labą dieną. Aš čia neturiu numerio. Kaip tu negali turėti mano... Ką? Neturiu. Kaip tu ryžos numerio gali neturėti? Blet, maišai su kažkokiu ryžu.
Nu, gal ir turiu, bet gal ir turėjau. Gal ištrynęs, žinau, buvau. Ištrynęs buvau. Kai pradėjau bazarinti su viena pana, liepė visų mano mergų numeris ištrinti. Chujak visas ištrynė. Tai jinai ir ištrynė padlą. Nu, na, chuj. Paėmė telefoną, viską. Na, čia paleido. O tai dar bent jau sainis tą pana ir jau nebelabai. Ne, kartais bandžiu, nu, kaip nuo nuotikos. Bet dabar jau šaibas ima užsiėjimą. Ai, iš jos ar jinai iš tavęs? Ne, iš jos. Ne, iš manęs. Ai, tik palatai. Tai kaip čia dabar? Iš manęs ima. Iš manęs. Dešimt minučių dar galima pakalsti. Lauk. La. E, girdi? Nu, girdžiu. O tu kampeškiai nesilankai, nevanoji kokio varzono? Aš kampeškiai lankausi. Nenori pavanot, nuvaryti kampeškiai valandėlį. Dabar papalau. Mm. Jo, galime, tai jo. O, tai daibys, pavarysim. Nu. Dualus, tai ir duosus. Nu. Tai būtų dar ir trečias, jeigu duosus. Tai daibys, viskas gerai. Susitinkam kompeškiai. Nu, tai susitinkam kompeškiai, tvarkuoj. Čia iki breiki. Čiau, čiau. Jo, čia šita ikona, čia šita. Tai aš ją žinau, mes kažkada buvom, mes kai tūsinom, mes mieste čia buvom išėję realiai. Susitikti kaboką su Hebra, kuri žaidžia su keliais, tai tai irgi buvo. Aik, nu nepasako, gerai. Ko čia šikna, kišiu? Nebegribau, gerai. Prie subinės. Ai, tik dar vienas valia. Kas tau yra? Blet, galvoju, čia mes sodus pavarysim, ne, tipo? Nu. Taip. Soda yra gerai, ne? Taip. Sakau, galės indus plauti. Piragus kept. Piragus kept dar galėsi, taip. Ką dar žmonės su soda veikia, dantis valosi? Anie? Jo, balina dantis šiaip. Su naminė soda, tipo, va taip, nueina ir chujarina? Jo. Tai, na. Neišdegina liežuvio? Ne, bet šiaip zaibys, rimtai to prasme balina. Kaip ten reik daryt, visi... Pasipilį ir pisis veido į sodą? Ne, veido nereikia į sodą. Ar su pirštais trina? Ne, dantų šepetuką įpisi į sodą, biškį sušlapį, žinai, ir dantis, bet toks sūras skonis. Ja. Bet išbalina rimtai? Jo, prikolas. Bet nesupisa dantų? Ne. Aina, ach, čia išrudimai. Nežinojai? Ne.
Va, žiūriu, ko čia visi, blėt, išsibalinę dantis vaikšto ir sodos trūkumas, kurvo maksimai. Achujelina, blėt. Nu taip, nupysu visą sodą, kad galėtų dantis balintis. Nu, blin. Tada su tojais dar, blėt, su tom angliukais, tai jis irgi nu, balina dantis. Išlaužo? Dantis balino, ne išlaužo. Ne, bet ne išlaužo tom, ne, tą anglim. Ne, su tą maistinę. Nu taip, su vaistais, karošo, ten kai skrandi. Kur pramuša, jo. Tipo budulis kaip? Jo. Pizė. Vėjai, vėlės. Čia tiek jaučiu su išnoj, kiek gyvenime. Ai, na, jo. Nauja patirtis. Ne, tai dar nebandėjai. Ne. Tai ne, rytoj ateisiu iš šitą tunelį, čia švies visur man įsižiojus, tai pizė, žinok jau. Pizė. Tai jau valinai dantis su soda, ne? Jo. Vietoj prožiko tu ateisi. Kita reklama nuo jachujanis lypo, kaip su bebrų yra, kodėl jis su dantis tokia balti. Naudojau soda. Naudojau soda, bet. Bet jaučiu šitą iškalų, reikia važiuoti į garažą. Ja. Mes dėl tave? Ne, tai aš mašiną turiu. O jei pasikėlus turiu mašiną. Jeigu nenupysu. Na kokia buvo? Bemvas? Ai, nėr laukia bemva. Ue. Nu ir viens mano. Ne, vis protą. Rimtai. Kokia spalva? Juoda. Mačiau gėliką. Blet, lygtais bembas buvo, gal ir buvo juotas. Nu, tai atsimerkite. Jo, tikriausiai. Okei. Okay. Ką, varam, o kur išėjimas? Ai va. Eina, na, kai galvau, liks. Man tai fobija iš tikrųjų. Ta fobija. Ta tunelį paliks. Reiktų pėsti. Visą gazę nuvarė, žia. Mano mašiną dar sugadino, jo, aptararai. Pizė rūksta. Nepiešė mergaitę. Pas mane smarvis jau BMW tiek nėra. Suka. Pizda. Pizda. Jei. Liksiu laukuose toj. Nespėsiu da važiuoti kur reikia. Varom. Eik tu pizdon, sugėdau. Oi, tu utelė. Tik kažkas sugadino priejas. Ar atsitrenkė su kita mašina. Kaip tai automobilis užakintas? Ne, neradom salo dar. Tai gal jo dar nėra. Blei, 2 minutės liko, ai, come on.
visai kitas jausmas. Kaip mašina sutvarkyta. Neįsisuko. Modestas prisijungė prie peliukų. Modestai, ačiū. Modestai, ratą suksim. Ratą suksim, Modestai. Pisi stulpas. Opa. Blen, vėl spėsiu sutvarkyti. Sukam ratą, Modestai. Eik tu, na, nespėjau. Eis du. Tuoj, Modestai. Tuoj, Modestai, einu į ratą nustatymus. Prasuksim ratą, nes tau kaip ir priklauso. Kur mano rato nustatymai? Va. Ir ką, varom? Ir dar dadėjo plus 10 minučių. Puuu, 10 minutėlių. Nusadino mane. Nusadino. Už 100 laikų nepridėjau, aišku, ne. Nemačiau aš tuoj. Pas mane, va, nemačiau, kas mėna. Šok pas mane. Aš jau laukiu. Mhm. 30 minučių, dadedu. Čia jį taip krauna, kas čia yra. Krauna jo. Dėkui, Mekas, dėkui. Hebra jungiasi, tai kol jis jungs. Palauk, pažiūrėjau mane. Hello, cutie pie. Renaldas, dėkui, kad prisijungi, dėkui už subą. Skip, čia darom. Negaliu prisijungti. Labas. Gali tu gal mane pridėti? Aš matau, tu esi online, bet negaliu joinit prie tais kažkodėl. Aš dar neįsijungiau, palauk, Zeniu, Jėzus. O, davai, Zeniu, aš tuoj grįšiu. Ok.
O kodėl jis nuėjo tenai? Kur? Į antrą kanalą. Tai nes nežinau. O šį kelsiu čia, jis aklas kalbėt. Nesidarbuoji? Alio? Alio, ko tai kitą kanalą nušokai? Nemačiau, čia šitas privatus. Eik tu. Rimtai. Mane įėjo. Nu, užrakintas man šitas kanalas. Nu, vat aš special rolę turiu. Taip, kur čia tas varzonas? Alkoholika turi, degustatorius turi. Tai va dėl to, nes alkoholiko rolės neturi, čia viskas dėl to. Prisirinkus ne čia rolių, blėt. Kazimėdas numeris vienas gandras, kur. Ratkė. Jo, šiaip. Man klausimas neleidžia pakvies kažkodėl. Jam užrakinta visur. Visos durys jam nako užrakinta. Kazma, kas yra? Tu susitvarki. Nieko. Nuo gyvenimo, biškė. Jo, nuo tavęs reikėjo pradėti. Ko toks piktas? Ne piktas, man kurva blue screen'ą buvo išmėti. Kai išjungiau faivėjimą, galvoju, what the fuck, ne? Tai laimingas, ne, buvai? Jo, nereikės ratkės kėrint. Galvojau, kompiu pizda. Va, tokį. Jo, aš visai normaliai pohujerinu visai, jeigu ką. Jo, jo, dugną daužytų. Dugną daužysi. Ai, žinau, dėl ko jam buvo užrakintai, jisai Warzone rolės neturi, tai čia dėl to. Tai nepasiėmė, reikia uždėti. Nu, tai pizda, nu. Pagalėsiu. Palaukit, čia adres dar rašo nulis pas mane. Ir kažkodėl vis dar nulis, blė. Dėl ko užrakinta, sako, nu jo, man irgi įdomu. Nu, dabar atsirakina. Rimtai, kodėl man šedrių nerašo? Ai, dabar kaip ir tvarkoj. Viskas surašysiu. Jau startu, visi jau gali startin. Nu, čiu. Oho, kas čia buvo? Pist. Pirmin atgal. Taigi į maigą, tik tais jai... Primaigit reikia tik tais... Nepavydė gerai. Žiūrėk, mes maigiam su jau oloj, abudo, patamsi. No. Na, batus nupysdino. Kur ateina įsikūro su bareikia batais? Ai, tu na, galvoj, čia dabar kas. Rimtai, Nadžiau nupyso batas kažkas kūro. Ne, ten būgas. Jo, nes panom, tai kablai užsideda. Karočia... Kai išnerė, ne, ten taigi būni su lastais vandenį, o išlipi, tau tie lastai nusijėmė ir tau tuos batų duodo. Pusinės skafandras nenusijėmė, valėte, ateina, žiūri narą su flashlight'u, kurvo, jo laikti. Taigi, kai vandenį užsidedi narą, tą tipo dar kaukė susibūgina ir tau paslieka tie rūbai. Reik ne vandenį užsidėti, ne? Jo, nu tipo. Tai tipo ar iš tikrųjų? Nu, tai taip ir yra. Gerai. Ką aš žinau, a vandenį užsidedi, ne vandenį užsidedi, kažkaip vis tiek jie ten. Ne, man tai viskas, man taip susibūgina tik. Man tiesiog pagal dienas kartais nusijimo, kartais nenusijimo. Nu jo, kartais menkės, kartais ne. Nenervuok, blė. Kažkas ilgia valgys, tai. Tai būt gerai. Per kalėdas. Nelabai išeis. Pradžių. Tu žinai, kaip man blėt bus tenais pirmą dieną, aš tenais kurva, nežinau, ir pražylisiu. Nes jau prigazinai, kad jau aptuvima. A, girdi. Ką? A. Ką? Prigazinai. Kas yra? Tai žinai, kiek aš ten streso gausiu?
Nu, spaudimo labiau, nes stresuoja. Spaudimo kiek gausit, kad karo čia atvažiavę sakysiu, labas, koks mano vardas. Jūs kalėdos kartu švesit? Tai yra baisu. Tikrai baisu. Tai kalėdų pirmą pirmą kartą su kalėdų... mano tėvais susipažint važiuoja. Aik tu savo. No. Aik tu savo, tai jau tam... išraudus bus ir plikė kūro ir žandai. Okai, nesimatys ryžą barzlą. Ryžą? Ryžą. Jo, pasitikė. O tai nako, tai jungia į third personą. Tai nako, čia tik įsijungia. Jo, ir rimtai. No. Tai čia tik to buvo gameodas trijos. Tu nebesum. Nu nebuvo paprasta trijos, aš tau rimtai. Buvo. Nu nebent aš šakla. Buvo su iPhone'o, ne. Eik tu nako, kaip čia viskas. Tai davai perjungt, nes aš šitą modą tikrai nežaisim. Aš čia net nemoku. Ne Fortnite'inis aš. Ne, man tik kaip tu... Na girdim. Nu tai mirsim ir perjungsim, nu. Nu, va, paprikolisim. Taigi labai, third person'ą pats norėjai pabandyti, tai va, prašau. A, man jau varmų pavužteko. Keideko nėra dar, ne čia? Man pastrygo. Pastrygo? Raskė gaming matau ir nieko daugiau nematau. Įsimink, blėt. Įsimink šitą dugną. Gerai, tai šokam kažkur į galą. Taip išeina. Net, tai iššokit. Tai tu negali, ne kaip matau. Aš negaliu, aš va į diskusiją įmėsiu, ką aš matau. Nu tai visio, jau galim lyvinti. Taigi jau jau atsijungi. A, jau atsijungi, ne. O čia grinai įsimink šitą veidą, na. Oi, tu bliuot. Pusiau klouns tokia, žinai. Piks klouns. Kur čia į Warzone diskusiją? Jo. Ne. Jį yra normalus. Nemačiau, gal tada. Aš pasakviesiu jis. Ne, tai dar neįsinga, ką tu kviesi. Nu jo net neleidži. Aha. Radkę pakviečiam. Davai. Pakviečiu. Nu tai tu kūro, tai kas čia yra čia. Ech, tu savo prasideda. Kaip Warzone'as, tai blėt, triukai magijos ten pyrė. Ne, nu tai čia tai būna kažkodėl, vat su jų. Ne, čia ypač, kai su Radkė žaidė vien priklauvai. Jo. Karo, čia su kitais prisijungi pažais nachui Warzone'ą, viskas normaliai sklendžia tenais. Komunikacija, kurva, tik girdi žvengą, na. Tai ko tu čia, blė, dabar vinioji? Ką čia vinioji, tiesą sakau. Četas, ane? Oi, tu nachui. Turiu veikti komandos Discord ir panašiai, ten tošgi surašęs. Radkė, man padėsi Nightbot'ą sustvarkyti, aš nemoku, na, šitą dalyką. Galėsiu. Aš nemoku. Bet palauk, kažkodėl nekanalinaisi, kas šiam ir na. Tiek padėsi, kad jau man Nightbot'ą padėsi sutvarkyti čia. O tai nachtuvas Nightbot'as? Taigi, kad komandos veiktų, nereikėtų tenais, blė, tai jo prašo Zachoje prirašyti. Ai, ne taip aš parašęs, gi. Discord parašęs aš, blėti. Reikia dadėti ir DC, kad žmonės kai rašo kitų to. To jau. Tai šauktukas DC pasidary, kad horni mesto. Ai, ne, tu pasidarė serveris. Ne, serveris padarės aš. Toj. Ne, jau pajungė tave? Ne, darau scan and repair. Nes aš trečio kartu net nepajungė ir išmetu visą erorą. Nu, tai čia. Nu, 20% jau. Antoje dadėsiu dar, okei, šauktukas DC. Bet turėjo komandos išmest čiatė, kaip parašiau komandos. Ai va, išmetė. Tai aš tik pataisysiu dar ten.
Bet ten, seniai, jeigu tu norėtum, ta prasme, ne, pabandyt padaryt, nu, parašyt pats. Tai... O. Apie ką tu omeni čia? Apie Nightbotą. Labai easy ten viskas. Tai parodysiu, tu, blent. Aš irgi tau sakau, tai easy pasidaryt, karo, čia tu vis tiek parodyk, sakai. Nu jo, kaip pasidaręs, tai easy gal iš tikrųjų. Jo, jo. Čia raskia dar streamino, jesus. Tai tipo. Tipo kažkokį maratoną daro tenais. Aš taip esu dislaiką, nes aš tas čiūvas, žinau. Tas vienas čiūvas, kur būtinai skrendam, taip pat. Kurva, draugelis, bet heiteris, kurva. Draugelis, heiteris. Kur, blė, tipo, kai išnekam zaibys, blė, tokiai baigėsi, tipo... Jo, kurva, dukas, report, nakai, tik taip visą greitai, report, na. Taip, basi. Gerai, vipant, einu, pažiūrėsiu, ką aš čia galiu ant šitų sudėti, kol dar neprisijungėt. Ką tu ten tu gali susidėti į špygą? Emkė dėliuoju dabar, nu. Vakar mačiau, blėtą, hujeną ir pikį ladau. Ja, kur mano modas, nahu? Ratke, duchas. Taip ir parašysiu. Kas taip tai? Kur modas? Na, tai galiu uždėt, blėt. Tuoj, blėt. Tai taip ir parašysiu, nahu. Čia jums ne prikolai. Ką tu čia? Ištyni jos. Tai mautai saipysa, tai tu kurva normalus, na? Tu žinok, labai gerai pagalvo, kad tu jį dar nori supažininti su savo šeima. Čia kuri? Čia man kazma, tai mautai pyksa? Nu tai viskas, tuom ir pasakyta, na. A gird! Viskas. Nu jo, gerai. Dabar per kūčias galės žuvų piršteliais, blėt, gyvent, na. Tai taip ir taip aš per kūčias, vapšė, nei Lietuvoj, nei Anglijoj būsiu. Jau liežuvio galiuks, tai tikrai pirštelius žuvies jaus. Ką, Kazmėnas? Ką? A, ne taip. Ne, aš sakau, per kūčias nei Anglijos, nei Lietuvoje būsiu. Nes būsi tarp kojų. Ne, aš būsiu bibižint kažkur orę, na. Tai paklaus. Sako, viena koja, blėt, bus Anglija, viena Lietuva, būsiu tarp kojų, blėt. Na. Greitai repairing, tu kiek mes žaidim su taip tu repairing? 5, veš, nu tik, kad čia škurvas ten, kai baidas man užlūšta, na. Tai kad ratkė tenais bugovas, visas. Ratkė dosina, kurva, atsakau, na. Pats pakvečia, paskui pats ir dosina, kurva. A, ne tie. Nežinau, blėt, čia kažkokį profesionalai susirinka žaisti, blėt, nieks neveikia. Profesionalai. Nu, va, atėjo paprastas žmogus, viskas veikia, laukia po valandų laiko. O tai taip pamaino laukt, kas yra, aš nesu. Ne, viskas gerai. Nu, vat, kas yra? Okei, okay, šiaip jeigu ką informacijai, tai aš iki pusės kėtų pusę 5 pažaisiu. Aha. Galėtum ir dabar jau nebežaist, tuoj. Tai čia tuoj. Sako, duosi džiazą. Mes visą džiazą duodam. Lekiam ir džiazuojam. O kaip kitaip. Kaip man rast, va, pavyzdžiui, dabar kazmą, kad mes esam kartu? Tam, nu, kad matyčiau tave stovint. Kad mes esam kartu. Ką, blė? Aik tu nakur, atmėt. Į lobį, blėt, kad matyčiau mūsų lobinčius ten tom kambarį įbanam kartu. Čia esam lobį, joptvai, matau. Aš nematau tavęs. Pa dešinę, ne viršui socials. Viev your party, rodys man ir tave. Anglis, blėt. Man jisai nori matys, kur yra stovinčius. Palauk. Oi, tu dachui. Nu tai gerai. Kažkas netaip, na. Social. Na. Ir nėra tas view your party, na. Nu, aš matau tik jo partiją.
rašo Kazmai ir Raitkė, bet nerodo, kad mes nustovinčių žmogių. Tai paskui matysi, kaip pasartins. A, nu tai taip ir sakyk. O, 75%. Jėtus. Nu tai mažiau duosim mane, tai viskas bus gerai. Tai kad jis net nemokėtų tokią dalyką padaryti, kam tai tik kaltini. Kokį nemokėčiau padaryti? Nu, duosim kažką. Tik kad ten daug proto nereikia turėtų. Jei Nightbot'o susitvarkiau, tai nuduosinčiau. Bet streamą dažnai nesutvarkai. Kazma, blėt, padėk, nachui, būna. Nespėjau, blėt, grįžt nuo aerouosto, padėk, nachui. Gerai, palauksiu, nachui. Ten, blėt, kažką tu parodyt norėjai, man atsimenu. Jisai šio proto mažiau klausykit visio. Jo, jo. Padėjėjas, blėt. Angelas Sargas suka. Be manis, kaip blėt, be rankų, na. Kaip be manis, nachui, pavėmės. Kam šnekėtų, kam tylėt? Opa, pradėjo rodyt žmogeliukus, blėt. Tai aš dabar nuėjau į lobby normalinį, nes jau tu įdėjau. Kam šnekėtų, kam tylėt? Palaik, žmonės klausos. Be manęs kaip be rankų, na. Na, pasipasakok, paslaptis papasakok. O, kokia garbanėlė. Šitas kažkoks medis, blėt. Išpažintis tavo sekmadieninė čia bus. Šitą geriau atrodo. Čia net buldozeris šalmas kažkoks. Operatorius, bet Zeusas. Ir atveju svarbiausia visos panas atsirakinės toliau jam po. Bet jos pačios atsirakinėja pas mane kažkaip. Ai, jos pačios, tu ne? Konkrečiai. Oi, blė. Ikona, kokį podcastą nori? Na, o, baigęs, ateinu. Davai, teik. Ateinu. Davai, varysim, nes jau nekantrauja. Hebra. Kariai, stuot, jėlė, bliuot, davai. Važiuosim. XP tokeną select. Kadangi valandai mes galim double XP, double weapon XP token 15 minutes. Tai jungsiu gal kaip judėsim, nes dabar jungsiu ir sudegs. Nu, čia. Gal ir idėja, nes šiaip galvojau apie podcast'o kitą dalį dar įrašyti per Discord'o susijungu, žinai, pabazarinti. Nu. Kaip ten sekas? Jungia, krauna. Mhm. Nu tai davai, važiuojam tada jau. Čia tos gildzės vastovien dėžutės, kur dariau. Kulkelės. Tai žiūrėk, tie SMG eina Aeras, ane? Ratke. Ne. SMG klubas yra SMG klubas. Ten atskirai. Bet man biškinti, kad jūs pjaut pradėjo grybą. Dingo. Nu. Nu, aš to rimtai sakau, manyti, kad dingo. Nu, tai atsiradai. Aš tai per telefą dabar iššokit. Aš maniau, pašiknu jį sausiniam. Dievo, blėt, pašiks ausiniam, nakai. Kuro, kai šia per updateai, man? Dėkui už subą. Mažylė. Kai šia per atkėjo įskas. Pizdės, eik tu nas. Ne, bet jau jungia, dabar buvo update requires restart. Tai dabar tas, Bibi, žinau kur. Aš jau grįžau. O, zaibys. Čia viskas per atkė iš tikrųjų. Karočia, kuris iš tavo vėrių ten mani dosint bandė, tai eik nakui. Nes reikėtų pasižiūrėti, nes tu padovai duosą gavo routeris. Greit numėti. Koks tavo IP? Susilausimas gerai. Jo, Uri, vieta dar viena yra, bet kad žinok, valandą laiko maksimės grindsim, tai čia...
Porą geimų gerų, jeigu išsitęs, jeigu ne, tai kokiu tada 17 geimų. Tai 17. Nu tai iki vasaros. Kam tu man patį lyderį užmeti, jo, bandu varoti. Tai jisai išėjo, čiūjo. Taigi man, blėt, intikas buvo dingęs. Karočiai, aš net kompo restartą greitai pasuomis. Džiungės prie tavęs aš. Zdarova. Tai ir vėl į tenais nesąmonę įjungs. Aš tau tai galvą išjungsiu, man atrodo. Nepavyksta. Nu, važiuojam. Nu, aš jo, vietoj. Na jau, atėjai. Tai aišku, nesnaudžiu. Tai auri, iki kito geimo. Kito geimo galėsi prisijungti. Prisijungi iš visai Discordą pas mane. Gausi rolę, pasimk rolę viršui. Ai, Aurika čia. Oha. Tai žiūrėkit, laukiam dar vienos panelės. Alio. Tai balai. Petė per tepą aš jūsų dviem žaidžiu. Čia tas tave jis... šiek ir apie ratkę, ar kas čia? A, girdi, ramingis. Čia turėjo būti ratkė, raustas ne man su ratkė. O tai be Discordo, kaip daryt be Discordo, jeigu jinai yra, jinai klausuolė? Ne, tai tada nevarkė, aš nežadu šnekėti per žaidimą. Tai open mic'ą pasidarom. Aik tu nauhoj, tu darnas. Taigi išgirs mus. O mum tipo nepohoj, mes lietuviškai kuėjai, nu jau, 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 jau. Nu, tas, čia tas pas, kas kurva prieš turkų žais, nu. Lyg ir supranti, kad jie bazarina kažką be ką. Ačiū išgirštų Enemy ir F9 pamėgų, nes kitaip neįmanoma jų girdėti, kaip jie bėgioja. Nes girdėti, aaa, shooting, shooting, run. Arba gauni ahujeną pušą, one down. Full. Nu gerai, junki tada tą geimą, ai, jau konektina, aš tada su tą... Labas kitas. Mergiotė, sužaisiu kitą kartą. Aurika, sumėsim mes tada kitą kartą. A, tai Discordo neturi, ar? Nu, ant konsolės. Jeigu ant Xbox'o, tai jau prie Discordo gali prisimti. Tik per PlayStation'us. Jo, mes kai žaisdavom VZ1 su ją, tai visada būdavom su open mic'ais, kiek atsimenu. Laga. Žiurkiens, man. Nu ką. Nu ką, važiuojam. Nu, čiūjam. Dabar. Du ten. Holding for deployment. Take this time to warm up. Nu, pasikelsiu ginklą, va 30 sekundžių dar. O, kurva, vokiečiai čia kažkiek. Wow. Bliat, nenušau. Enemy soldier incoming. Preparation is done. Enough training. Nu, yra reikalas pas kai kurios ginklus normalus. Tai jo, su sniper scope'u. Žymėkit, kur kujerinam. Uždarau, agandrai. Va. Kas nori žymint? Profai. Žymėkit taip, kad neužlūžtų jų kompai. Čia gal? Bounty? Galim. Nu galim, davai ten šopas. Neštiausiu, blėt, kaip pakasyti. Скорость чаще.
šonus krist padeda toliau ar ne? Tai jo. Ir greičiau skrendi, man atrodo, netgi šonu. Nors ne čia kas mėnesį mėgojom, net vietoj sklandė. Timas dešiniai manęs ir Timas kairiai. Da, nu nakui, jau ne tas atsižymėjo. Nu. O, tu laikyti šitą vietą mano salgę kelią. Koks jo bando varoti. Juvė, turiu paleist. Reikia mum? Bet ginklą reikia. Nežinau, kas čia viršui nusileido, galim įsimest dėl viso pikto. Vienuosiu maždau. Galim ramiai rūtinti. Enemy UAV overhead. Enemies iš dešinės per gatvę, tai pareidinės. O aš dar, blėt, be ginklą. O. Gerai, precizioną turiu. Kurva toletas, jo, papa. Davai, paėmu šitą. Ant stogo čia? Antram na aukštą gaunas. Nebetauk trūks ir pikiai pasiemu. Dar vienas. Reiktų karočią nusipirkt biškį dar vieną juvekę jaučiu, nes tie iš dešinės aislink šopo tai 100%. Šitą ratką pasiimk, šitas garšį. Geras? Kas tavas, nu? Ai, okei, okay, bet blėt kaip toli. Čia dėžė yra. Bet bijau, kad papult galiu antenėmi čia. Načiau laudauti, neginklą pasiėmėjau vieną. Selfikas. Kur čia šopas apšina? Enemy UAV active. Where the fuck? Wow. Kur kopia čia savo? Lipgi tu, jo. O, turiu karočią ammo boksą, jeigu norit paimti ir čia... Revive pistol here. Revive tą pistoletą turiu. Tai va, ir aš žinau. Tai labai gerai, nes karočia tasgi revive pistoletas gali sunaudoti kaip self kitą. Nu, nu, nu. Bet aš tu ammo boksą turiu. Taip, poch tas ammo boksas. Nu. Taim, ta gerai. Davai, aš turiu ir selfiką. Ką čia apsipirkot? O. Paimsi kitą bounty. Ai, bounty jums nėra. Pasidai. Oh.
pasin. Nupirk gal reiktų jaiveką kokį kažką, nemanot? UAV aš turiu. Turėjom. Nes, ne, čia turėtų eit, čia kažkas lengvus. A, tu ladautinį ginklą nusipirkai? Aš? Ne. Jo. Susimėtam da gal vieną nupaimam jam? Galiu duoti pinigus. Ar... Tai duok pinigus. Nu mes pinigus aš tau paimsiu, o yra gera. Nu davai. Tai blėt, kur nubėgai, taip duok. Tai čia šopas. Sako, nubėgai tu ten toli. Gerai, dabar turėsiu tą tavo ir kastovą. Einu, aš dar pasiimsiu antrą raudautinį. Pabūnam prie šito šopo, aš manau, čia vis tiek turėtų ateit kažkas. Dag bounty varam, ką tu tik kempinsi visas, jo. Va, matau, prie... Lau, aš antrą raudautinį dar pat. Įmasi kažką. Jo, bet labai krosas, labai chujovas, tu nežinau, ar varkė. Kiek liko mum iki to? Ai, na, nukrosiusi tikrai. Bet jeigu tenais jau nebelakstis, gali vandenį plau. Tai šitaip ir darysiu. Aš sniperį dar laudausiu, pasiėmiau tai jau ką. Aha. Kas man aš prisa vandenį, karočiui. Ką tik atilto saugai irgi varė. Jeigu reikės, prisižinau, šausiu. Nenoriu šiek vienas, palaukim juos gal. Jo, jo, laukia, laukia, laukia. O je, yeah. Už kairę juda kažkur, ne? Je, Va, va, nušoko žemyn liktais. Va, va, va. Nešvairi, nu, nustovi. Jo, jo, jie perbėgo du tenai. Tai jie... Matau, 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 matau. Aaaa, negaliu užlipti. O? Te paslydės jie senim. Kur yra? Jės jie bėga. Ant to viršaus jie? Jojo. Da, ant viršau. Imu kairę aš. Čia tu įpareidinėsi už. Tie tipo, jie bėgimo simuliatoriai įsijungia. Jie čia hatoj sėdė? Čiūjų. Nežinau, nematau, čiūjų. Aš nežinau, jie pas mane hatoj ir kitoj. Pastavė, pastavė, čiūjų. Tuoj palauk, aš pozicioną pasimsiu. Nu ne, šitoj. Tas strongholdas pas mus. Šitoj hatoj. Laksto. Jo, bet... Ne, jis nelenda pro. Langą. Mhm. Nepataik. Pizdu, pizdu. Nesinervu. Aš nesinervinu. Man tai paėba. Ir kempins tai. Žiūri per langą. Pohu, vis tiek holdinsim, nors ir bounty baigsit. Na na, kur atkelinda į hatą. Nelindau į hatą, ant stogų buvau, nemačiau, kad iš kito lango pamatėjo. Aš negalau, kad čia langas jau. Tuoj pareisiu. Pasimk tą RPK, nemačiau, kad rašiai blemba. Sveiks, matysiu. Vienas per mano aukštą. Aš nematau jų, suprantė, iš savo pusės. Per langus žiūri, biškį. Nes tas bounčio čiuvas pas mane ant stogo. Ne, ne, ant stogo pas mane hatai, žinai. Mhm. Tai tyliai judėk. Ir dar snaiperis. Žarvas dėduos, keičiu pozicioną. Palme kurva trūkdo. Yra ten vidui. Ne. Kurva, jeigu man kokį prisižiną paleisti, aš gyvdėjau. Jam mum holdintis reikia tiesiog.
Ne, ne. Išleidžiasi biškį tada pas kasmą į pastatą, apsidūkinsiu, dar kažką biškį pasimsiu. Da, vienam rešervas daviau. Pas mane? Hatai? Ar laukia? Hata. Laukas dabar. Tai gerai, jeigu lips ant tavęs, aš matau tavo stogą. Tai žižin ar straiką turiu, jeigu reikia. Pas pohu. Ne, ne, savas irgi devinina. A ne? Ne, devinina. Devinina, devinina savas. O, tai jie tai bėgs į zoną. Jie vandenį, vandenį, vandenį mačiau. Vandenį? Vienas. Kurioje vietoje rodik užmėsiu? Palei tvorą. Viršui, viršui, pas mane viršui. Reikinau. Užmečiau. Deuninau. Deuninau. Atsitraukiu iš šono, iš šono. Iš šono dar pareinu ir zonas vienas ant kelio. Va, va čia. Mhm. Snaiperis jisai. Nu, man vėl palaigino, kas čia yra. Čia prabėginė turėtų, ne? A, ne, snaipina dviesiai tenai, blėt, ar kaip suprasti? Vienas iš pastato buvo. Perbėginė, va, perbėgo šitą pastatą. Ten du teamai. A. Girdžiu kažką. Tau užlagino, ne? Jo. Kaip gyvenat? Trying to survive. Darau garočio kompo restartą tiesiog ir viskas tai grįžtų. Jei, gerai. Kur seni? Damari! Vieną krekinau. Eik tu nach, vienas mane krekinau. Vienas vandenį. O, atėjo pas mane vienas. Pizė, nemačiau, kad užlipo. Nu tu suka, kad tu nebuvo pateisi. Iš kurios pusės? Antram aukštys pastate. Iššokinės jaučiu. Ginklas be rekoilo visai pačiu. Kairėjau, dešinė tau nuo jo. Nu čia ir iššoko, man atrodo, nesu tikras, bet... Pasipildė kažkų, kur nuėjo. Nušoko jis, tipo? Nemačiau, ar iššoko, bet jo bėgo lik tolin. Taip, sidairykis gali būti kažkur, žinai. O po dešinį tau. Oi, lauks dabar, kur atrėsi mėtyt pėdas. Nematai, kad nors buvo. Šaudo, šaudo, jo. Dūsti? Mhm. Nu, bet dabar jie turės krosint karočią. Mačiau, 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 kur. Jau jis prakrosinis. A ne? Mhm. Tai vienas, o kitas tai iš nugaros atrodo, kad visi tave. Ne, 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 ne. Jis ant kalno man nekoldino. Na čia kažkur mane snaipino. Persidimės tiksliau, aš apkapo vėl. Čia kažkur bus duodų žodį. Kempint gali. Nes mani holdino na kalno, mačiau snaipino. Kurva pamatyt, kai jis lipa ir iškart sudražina.
Žinau, jūs galėsit, bet vakare, jeigu žaisim, nes aš dabar pažaisiu iki pusės penkių ir aš išeidinėsiu jau. Tai dabar neimsim nieko į partiją. Zonikė normalė, ne? Mhm. Čia ne observatorija, bet? A, jo, observatorija. Na, eik, o tu iš... Nega. Iš short range. Nega. Kas yra? Iš short range, vafė, nieko naudo. Na, mes ir norėjau sakyti su tuo judė, tipo. Čia daro dai. Seniai, ką ten daro ant žemės guli? Nežinau, pats pirmą kartą išmečiu deploys. Ne, ten ekrans, kas ten? Ar nes... Kaip klasteris, kas čia, bet? Ne, opukai, nu poch. Supratau, kad vieną krešiną. Lešą per orą gal pysnį. Gas man, tos dujas. Laukiam to kampo. Jo. Ne, skarėlį. Gulagas dabar. Jo, gulaginis. Garsai. Bet tas V raidę spaudė mušės, jis pritraukė netgi žmogų daužyti, įsivaizduoja? Mhm. Čia kaip shiftas, bet. Shifteris. O išeisi be kovos gal, žiūrėk, seniai. Neįdom. Na, bet ką, stiepo. Gal da suresinsi. Atsirasi stiekas dar. Dvam sekundžių liko. Da, kuja kartu buvę, tu prasme, neatsiranda. Clustermine'as manas pravo. Tavo? Mhm, rodė man. Gal kas susprogdino? Na, sakau, prasidėjo. Drova, ras. Drova, sako. Rodė su shotgunais. Tik turiu irgi shotguną. O jau būtų okos, nebės su pistoletais. Jo. Bet išėjai vis tiek. Ką? Kaip tai? Jo, išėjau. Išėjai, nu. Nu, tik rekinau, na, tai kaip tau neišėjai. Ir abu hui znaet, kur leistis. Kur leistis. Čia varyt reikia kažkur. Tu danas karu. Va, laksto po dešinę tau, čiuvai. Taigi laksto. Zdorova. Blet, ko? Ką tu padarėjai? Taigi miriau nuo snaipo, kopečius kažkaip pradėjo lipti. Čia, baigiam. Man priešą rodė, aš galvau. Man priešą rodė ne tave ir dėl to ir komentavau, galvau, what the fuck tu darai, blet. Rodo skrenda į dujas, blet. Jo, kartais kai spektėtini kažkodėl išmeta priešą, man apšiai random. Aš tai sėškinau, kodėl man krešino. Nu. Dėl ko? Nes driverių update'ą nepasidariau. Reikia tos pasidaryti.
Verzonai ypač dabar, nes jis toks bugio. 10 sekundžių liko. Tai dar kalgėjimą įjungs. Nes aš kažkaip žadėjau padaryti ir aš paskui pamiršau. Tai buvo. Pasitai. Labą dieną. Ne, ne, tik į Verzoną žiūrė pasimuogo. Gal ieškom parčių, ai, neprisijungė dar. Į Verzoną žiūrė, tai ką žinau, gal... Pasižiūrėjau, gal pusę metų nebuvo apdeito padaryta. Jo, jo. Sekundė liko. Aha. Kerta, žinok, tas ir streamams, ta prasme, jeigu apdeito, net pačio kompo, jeigu nedarai, pizė būna kartais lūžta. Dėl kompo, tai pas man automatiškai padarytas, kad tipo, kai išjunginėjau kompo, tipo, pasiūlės. Ai, šitaip. Pas mane tai tiesiog random antrą nakties į pusą apdeitą žaidį, kokį ses. Labą dieną. Ačiū. Ja, tai man rodos yra... Startas, bet... Ne, tai yra, kai tipo update time'as tipo nustatytas, jeigu tipo kompas įjungtas, ar tu tipo tą valandą kompas įjungtas ir jis pisa update'ą. Jo, žinau, sakė, tipo atšauk, bet ten tik savaitę eina kažkodėl į nukelinį. Ne, eina daugiau. Ne, man tik savaitę maksimaliai leidžia nukelinį. Taip, pas tau 7 Windows'ai? Tu darnas tau? 10. Karočia, Vinskarė. Aš. Tai yra... Per kiek laiko mes čia grainam realiai, tai tu gal 5 minutės pažaidinai. Net tai du lodauto ginklus nusipirka daugiau negu mes. No. Ką ten Mintanas rašo, vapšėtis ten, kur va, eik dirb, na. Eik dirb. Minton! Lai toliau ten tom žodžiu galvas kapoja. Na. Ne, Mintanas, malandės, mano draugelė. Minton! A esi su Mintonu jau sugėręs? Aš? A? Jo, per Discordą. A? Ant webcamo? Blet, kažkada, man rodos, jo. Tu paklaus, kas su Mintonu per Discordą nėra sugėręs. Tai, kad jis pripisęs atein pašnygė, tai nereiškia, kad su juo geri. Ne, tai kad... Ne. Ten gerimas būna, ten gerimas. A, tipo jau su webcamais normaliai, ne? Kurva, su Ratke šnekant, aš jaučiuos kartais, kad su tėvu šneku reikia išaiškinti viską, kurva. Kas vyksta, na. A, tu matai čia taip? Aš tiesiog konspektuoju, įdedu į lentyną, na. Jisai užsirašinėjo dabar, karočiai, nautas tavo. Tai jo, nautą pasiėmės, bet tu šinuko neturi. Aš penktą ant sen geriau, karočia. Pirmas. Ja. Kai tu užgeri, matom visi, nahui, skamba, na. Ekranai juda, nahui. Tai aš dariau tą, tipo, žinai, maratono donėjštas ratas su korote, idėjas šota buvo, žinai. Nu, ir blėt. Ir, karočia, ten turi sulaukat kažkas pasūbintučiųjų ir tada tik ratas sukti. Tu ten jau paskui pohuk, tas ratas, nahui, į sveikatą, ten būtų susukti. Ratas sukam nuo memberio, nuo pitako, tipo, įmesto ir panašiai. Ir blėt, išsuko vienas, karočia, duoti įmėti 3 šotus iš eilės, žinai. O tai ne 4? Nežinau, ten toliau neatsimenu. Pamenu, buvo 3. Turėjau 4 sukti, 3 atlaikiau, 4 dingo atmintis. A mes žaisim šiandien, blėt? Tai jūs sumeskit duos man čia, kol jis instalina viską. Davai, metam duos greitą. Aš pakomentuosiu, aš paspektėjus. Tai jo, tai po tau ten ragis, nieką nebeatsimenu. O kokią progą tu čia maratoną dabar darai, čia tipo kalėdinis? Ne. Ant dovanų reikia, svaibu. Kalėdose, ne kalėdinės, ne, sakė, Hebra, šiaip senai maratono nedaręs, kada bus, kada bus. Yeah. Ir sako, nu davai, sakau, šitą išausiu. Tai aš iš vis galvau, kad aš pasibaigsiu šeštadienio, nu, penktadienį, jeigu pradėjusiu, taip apie kokią pirmą jau pasibaigsiu, žinai. Bet dar aktyvavosi 5x time'as, tipo 1,5 eurų. Ir aišku, penktadienį Hebra, blėt, atsipalaidavo ir per tą aktyvuotą laiką, blėt, sudropino į priekį porą parų gavosi, nu, bybį, va, ir sėdžia dabar. Taip, tai mėgočiau dabar jau čia po pietuku. Uai, blė. Pietuku, jisai dar mėgot. Jačiau. Sakė, Mintonas, atėjau pažiūrėti, kaip jums atvina be manęs pirmą kartą. Laisi čiukina, na. E, mes paėmę esam vina. Aną kartą trijus, jeigu ką. Kažkada Mintoną kerinau, tai pirminkėm šitą dalyką. Vakar irgi vina turėjau su kita šaiko. O yra balansas čia pagal šaudimą padarytas ant Warzone antro kažkos, ar ne, nes KD dar nėra, kiek žinau.
Taip, žin. Kazma. Kai dingsta žmonės. Vienas nežino, kitas ar žino. Nėra, kai tas driveris instalino ir kurva išsingia ekranas, tai na, hui. Baisu būna, ne? Jo, galvoju, tai kad saiko. Po to eiti, ieškoti tuos visokius, bet ten biosus ten. Pizda. Kažkada būdavo, taip prisišydavau visko į kompą, kad jis trikdavo. Nu, nebeveikdavo, tai per biosus eidavai, kažkaip ten galima būdavo ištrinti viską, ką įrašai, žinai. Tai viską įrašai pusę ištrinti. Jo, kažkas savo. Ir tada ištrinimo, ble, man šito reikėjo kokią mėnę. Jo, snaiperis eikia. Šimtas trimekspo. Eik tu geras snaiperis, man patinka jisai. Žinai koks jisai? MCPR. Kažkoks, ble. SPR? MCPR, jo. MCPR. Du šotai tokie taiklus, pizė. Iš tolės žiauri. Gerai, tuoj grįšiu, restartas man. Gerai. Polės nėra, kada geriam. Kada geriam. Jo, restartą daro. Davai į kairę bandom paskraidyt gal. Ne, tai kiekvienam Call of Duty yra matchmaking, tas kill level, tas dalykas padarytas. Yra, yra. Automatinis ten buvo. Turėk da chuja, chujavų tipos nepašaudyk da chuja lobių, gausi lengvus lobius. Mantišis sako, bele kokius meta nėra balansą. Yra. An Warzone pirmo tai tikrai buvo padarytas. Šokam. Tai jau metrai baigė sektis. Čia man vadens ar kažkas dar skrenda šonu? Eiš, jis skrenda. Tai levelis kilo, nepasako man teišiu. Čia tas mantysis, kur kažkada buvo pada generalinis gimani įdarbino. Jo. O tai ko, jis ir pats atraukė? Nežinau, gal žaidė, nežinau. Tai šeima, vaikai, ne vienas vaikas. Atsidarot jūs tų vaikų. Čia tu lakstai už šiandien. Galimai aš, nu. Galimai ne. Lethal nereikia. Bet kaip tas lūtinimas pasivyksta, kara čia ateina, žinai, ir palieka pusę chatos. Bet atsimink, kad kažkur netoli, kažkur leidosi prie mūsų irgi gandokį. Tai gerži, UAV paleido. Įdomu, iš kur nufigavo pinterį. Pasimtų tokio reikia. Reikia, reikia, bet tai net ką dabar padarysiu. Dabar jau neteisiu, kitas gal dar čia rasiu. O gal dar ateisiu? Jeigu pasaunys, palauk dar dėžę atrakinsiu. Radau.
Uždėš ar... Na, atsibaudo, na, supritie. Ai. Mums čia žiūri, zoną dar reikėsai. Strongholdas pas mus einam pasidarysim. Kuris yra? Pažymėjau. Okay. Rudautinis ginklas pasims. Kur? Bet ten žinokie, kujadina labai smarkiai, eina, na. Tai reik pataikyti ir greit nušauti jos. Aš ir iš lėktuvos nusnaipinu kartais. Kur leidžiasi dar. Nu, išleido, jau ne? Jo, jau vieną užmušiu. Po šito mečio man primink, kad aš turiu eit vaiką paimt. Bėga čia dar. Gerai, tai nu link tavęs pasiplėtink sen dar. Mhm. Bet zona dar. Bomb disposal. Proceed to the stronghold and defuse the explosives. Ką dabar daryt? Na jau viskas, aš paėmėjau. Taip jisam iš čia. Aik, tu nafidu gara. Atėk vadauto pasim. Atėk vadauto pasim. Kur jis yra? Viršui? Viršui, viršui. Tau gal pašėrint vaizdą? Ne, tai aš einu iš šunausą. Prietų pačių. Gerai, pizdink, iš ten jau pasiėmė mesto. Po mums. Nes ir vėra boto priskraidino. Aš biškį. Norėjau žiūrėti teritoriją, nu bet pahvara. Būčiau toliau nuskridęs, bet galvoju, blėt, kas iš to, kad vienas nuskrisiu, blėt. Inflatable decoys. Nenori pasimt šitą? Turiu armorų dėžę aš. Na, tai gerai. Aš inflatable decoy paėmau tą žmogų, super. O, blėt, munition yra. Ammo box here. Gal paimsiu ammo box. Šopo dar gerai būtų po to nubėgti iš to. Jau čia užsidūtinsime šitą pinigų. O čia buvo kažkas senio. Tai ten bus. Ir pažemiau link šopo bus nairė. Tuo išeinu, palauk, neskubėk. Ir selfie pasturinės radę matau. Bet nepanai išbautant. Aš su ludautinės ginklės. Ai, nu tai viskas. Ką tik paleido įvyk kažkas. Laikomės krūvai.
Jau girdžiu kažką. Rekinau. Pesijai. Ten buvo. Trošom pangėdžiau, jau mums sakė duoną. Aš šiandien droną galiu pakelti ir matysim kur. Rekinau vieną, šarvas dėdus. Tenais atsargiai prie mašinos, prie mašinos. Žiūrėk laiptus. Aš taip įsijau. Dead. Prie mašinos buvo? Judam dviesią. Droną tą galim pasimti, tai iš kur atėjom. Tai davai, pasim, pakel. Davai, palauk, rasim, iš kur atėjom. Ten pa kairė kažkur šaunas. Tu ateinu pridengsi, aš pakeliu per langą, išskridinu jį. Ir jis kabės mums švies bent. Okei. Okay. Skris geriau. Nes girdėjau ten šaunas. Trysia, matai? Keturiesia? Ne. Ir bandyk žymė. Tai taip ir galvoju, kad ten. Ir čia, čia, žinok, du teamai viduj. Mhm. Palieko aš. Jau, jau aš jau įvyk pakelsiu. Nebėra jau įvyk šok. Nebėra? Nebėra. Self kito nebėra. Ten, žinok, jų mačiau apie šešis. Battery depleted, recon offline. Gal grįžti? Ar norėjai kapoti su ten? Nežinau, kažką užmašiu ką tik. Davai užsilipti. Bet, bet ten botas buvo, what the fuck? Botas, nahai? Jo, jo, nes kilo negau. Bet buvo, man atrodo, ir ne botas, tai enemies rodė. Botas irgi. What the fuck? Helis žiek leidžiasi. Girdžiu, pala kažką. Kažkur pri... Okay. Čia jau nebe botai. Okay, okay, žiūriu. Eis link šopą. Eis link šopą. Vienas krek. Eik tu nakui, kad jie juodi dūmai pysama. Lečia biškai blogai ant tų bačkų nakui. Matai? Mačiau ten. Ten nubėga. Oooo! Prie šopo kažkur. Mhm. Ir iš kitos pusės, sen, reik pristi iš čia kažkaip. Kairiau rotuoja. Jau už nugaros mum irgi šaudėsi, sen. Čia buvo? Jo, bot. Bet aš šopą gerai būtų pasižiūrėti. UAV negali paskelti, norėjau aš. Bet šarvu. Kurio nelipais ant tos bačkos, na. Aš lipu ant bačkos, pala. O aš čia einu. O, eik tu nakui, nepastebėjau. Tu ant bačkos? Jo, jo.
Ant mano batkos. No! Padės, kelk, kelk, kelk. No! Reikia, ne. Thanks for that. Leitino. Kas pasipir ginklai, na, čia. Loadoutiniai, ne? Jo, jo. Gaidys kažkas. Ten. Lauk, sen, iš savo imkės negaliu dabar paimt, bled. Užsibūgino. O. Ant šopo mačiau žmonės. Ant šopo? Mhm. Daug paleisiu, kurio vietoj tiksliai šopas pažymėk. Tai pažymė. Pajadam biškį kairiau. Tada, kad nepataikiu. Nu, šitos. Jo, jo. O, skendė. Krekas. Šiandien. Mhm. Čia tas, kur... Turėk į manęs yra. Oi, bled. Tas nuėjo savo lūtos susirinkti ant bačkos. Rimtai? Mhm. Ten tas nusileido. Tas pats, kur nupiso man bačkos. Ne, da, vienas turi buvo. Nes vieną ką tik išnešėm ir kitą. Aš jį full iškrekinau ir nedasimušiau, bled. Ant bačkos gal pasižiūrim? Ne, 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 ne. Man prieki mūsų irgi ten šaudos. Bet tas tai tikrai iš galo ateis, speederas. Namelį čia palaukti, ane. Mačiau, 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 mačiau. Prabėginės. Vava, bėga, bėga prie bačkos dabar ant paskutinės. Mhm. Shit, man, mother. Tas pats, tas pats. Shit, man, motherfucker. Jė, jė, jė. Dabar po kairę turi būt ta vienas, nes net net invaipinam tą vieną. Tai po dešinę kairę. Nu dabar tipo jo, jeigu bėgit. Gal dar tik išleidinės? Ne, jau turėtų išleidinę. Bet neišėjo. Visą milioną. Sveikas. Ne, čia gali būti visur atsargiai. Visam kairiau labai. Kažkas dešiniai pusė duris atidarė, man atrodo. Arba dešiniau reikia, nes karo čia mums reikia pastatų ir coverio.
Yra, miestelė. Kažkas girdžiu. Sakau, girdžiu. Nusileido vienas. Tai gal tik hariom einam, va, dar leidžiasi. Pasiėmam šitą pastatą. Mačiau prieki manis. Čia buvo, tu bus dachuje. Jo, jo, piesam iš esenį. Tego nešaudo sudėt. Prakrosinam gal per vandenį greitai. Dabar? Į kitą pusę. Jo, jo. Nes pamatysi, paskui bus chuinė. Tuos kitus krosinančius galėjom pažiūrėti. Šiaip jo įveka reiktų pasižiūrėti. Nenori iki šopo pabėgti kartu? Ble. Čia minų pridėliota visur jau. Vandu ant savo užsilietų apsižiūrėt. Jo, minutai yra. Bet kad lūtint, nelabai dar lūtint. Gerai, aš pažiūriu tiltą, gerai tada. Dar nieks nekrosins. Tai dabar nelabai. Jums prieš... Kažkas jį vyko ledą. Aš tai su ghostu lygtis. Aš tai ne. Ble, čia mes gan genojo geroj zonoj. Nu. Tuo dar sakiau pirmą per vandenį. Gėsmės ką turi? Galėčiau visi kod nusipirkt, blėt, bet bus pizė. Ant stogo. Kuro palauk, kitą langą pasimšiu. Kito? Per hatą? Jo, jo. Mačiau dar. Ant stogo ten buvo? Du. Du, tikrai buvo. Okei, nušoko jie. Matėj? Ne. Matai? Yra. Pažymėk, kiek... Mačiau. Darola. Krekas? Nereikėjo, aš reikėjo palaukti prie šopo. Kažkas stonina. Mane pamatė? Va, vens čia jau. Kur? Prie tilto ir va čia prie šito. Ten vienas. Du. Parbėgo. Palį vandenį. Valis palį vandenį. Jo. Kažkas holdina juos, šaudo, apšaudė kažką vandenį. Jau paėmė buvo atvina ar dar ne? Ne. Palį vandenį bėgo. Jo, mačiau. Dabaigiu vieną. Turiu takil streiką, jeigu nori senį kažkur, jeigu reikės, sakyk. Bet dabar pasimu kitą pasitą aukštumės gal. Pajau pagarai behmėnį. Girdžiu kažką prie savęs. Lip ant stogo. Žymė kur matai. Žymė kur. Užmėsiu jau. Čia kažkur selfinas. Prisižinas mums. Aš ten stogo. Vieną deuninu, bet net... Girdžiu, bet ir nematau.
Jei negerai, kai aš girdžiu ir nematau. Bandau su sniperiuga dar apžiūrėti. Nugra, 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 nugra. Čia kažkur. Precisionas man. Pohui, senis šitas med, nu, akmo pohui gerai irgi yra. Van, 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 bėga čia. Žolį ant dėlbėt, lėš. Precisionas ir vėl. Nugara. Dar vaidenas man. Tačiau įveka praeitą. Nes neska pasiam. Jo, aš. Ir virš mūsų yra. Kurva, kai negerai, kad čia haiš. Kurva, palauk. Neleidžia paimt kažkodėl. Ten vandeniai vienas. Kodėl neleidžia jums gasmeską, man? O, leido, nahai. Tai seniai, čia ir stovim tarp šitų akmenų. Virš mūsų yra dar atsimėm. Neuninu vieną. Ten du. Jaaa! Virš mūsų vienas. Čiuoju. Paleido. Darykimės, mums vieną trūksta. Vieną imsit. Tai jis viršui bus krūmose, seniai kažkur, bliet. Va, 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 čia, man atrodo, įbėgo. Blet, arba pasivaidinau, arba tikrai čia įbėgo, nahui. Aiš, aš palei zoną, karo, čia seniai. Iš galo busim. Nes jis vienas. Ant stogo, ant stogo. Supratau, perbėgo, reiškis. Matau, va, va, va. Dėt. Viktorija, na, čia. Tai jo, dugnas kaip visą dieną, kare. Net štukas demeržai neįpisai. Aš? Kaip tu įpisai. Na, aš turiu štuk 7 kill. O, kad tas demeržas, bet užtet... yra... kaip pasakyti, rezultatyvus parodymai, padarymai. Nu, nebenardik ten tiesam savo čatui. Ai, geriausias, blėt. Tai čia visą laik, seniai, tai. Nu. Ne, ne, aš jam sakau, nu ne to. Ne. Negaliu pažiūrėti. Galiu džioninti, aš pusės. Gali, nes aš išeinu jau. Kur tu varai? Pertrauka man iki 8 valandų dabar bus. Kokia tau pertrauka? Reikia į tvaiką pasimti, žinai. Dar žaisit kažkas? No. Dar žaidžiam ar nesrašiai užvara? Aš šau, davai. Tai tvarkuoju. Viskas čia tas, dėkui, iki, iki, susitiksim vakare. O vakare šoksim į GTA, tai maždaug apie 8 valandą planuoju. Apie 8 valandą grįžti. Čiau, čiau, hebra, dėkui, kad žiūrėjote, iki vakaro.